O tu gali sufeikinti rinkimo rezultatus? Nu, ne. Ai, bet kai bus elektroninis balsavimas? Kai bus elektroninis, jo, tada. Critical Security yra specializuota kibernetinio saugumo konsultacijų įmonė. Mes specializuojamės daugiausiai įsilaužimo testavimus. Tai va, tai štai mes turim įsilaužinimus. Nu, raudona, tai įsilaužinimus. Okay. Tai va. Noriu jūs perspėti, kad jeigu sužiūrėsit šitą reportažą iki pabaigos, tikėtina, kad jums gali įsivystyti fobiją technologijoms ir jūs pradėsit bijoti naudotis kompiuteriu, instaliuoti naujas programas, užsikliuosit visas kameras. Ar jūs siunčiat įmonių buhalteriams laiškus su prašymu direktorius vardu greitai pervesti nors pinigus? Ne. Nu, turiu omeny savo iniciatyvą, ne. Ar žinai, kodėl šita vieta yra ganėtinai simboliška? Jeigu kalbėti apie šimtąją laidą, tai žinau tada. Jis turbūt pirmas kartas, kai tu nežinai, kas čia vyksta ir žiūrovai irgi nežino, kas čia. Pirmą kartą atvažiavau nesiruošęs. Tai sveiki atvykę į didžiausią vertikalų ūkį Europoje. Sakome irgi sveiki atvykę į ateitį, nors ta ateitis jau yra dabar, čia Vilniuje, Lietuvoje. Na, negaliu patikėti, kad dėl salotų Lietuvą grįžai, bet tegul. Ir kiek procentaliai pagerina augimą klasikinė muzika? Pakankamai sudėtinga pasakyti procentais, bet sakyčiau keliais procentais, tai bent jau tyrimais įrodyt. 10 tokių pagal angarų ir pamaitinat visą Lietuvą. Visą Lietuvą. Lengvai paskaičiavau, kad tam, kad peržiūrėtumėte 100 proto industrijos laidų, jums prireiktų bemiegės savaitės. Apalė parą reikėtų žiūrėti vien tik tai mūsų laidas. O tiem, kas vairuojate, vairuodami klausote mūsų laidas, žinau, kad tokių yra nemažai, jums reikėtų važiuoti nuo Vilniaus iki Pietų Afrikos arba iki Vietnamo, kokį 13 500 km, 90 km per valandą greičiu. Ir tada tikėtina, jūs sužiūrėtumėte visas mūsų laidas. Tai va, tiek statistikos. Taigi, sėkmės tiem, kas ką tik įsijungėt mūsų laidą pirmą kartą. Na ką, o šią laidą mes nusprendėme padaryti kiek kitokią. Gal kažkiek tokią retrospektyvę. Nors galvoju, nusprendėme, žodis nėra teisingas, nes aš sprendime praktiškai nedalyvavau. Komanda nusprendė už mane daug dalykų, aš tik tai epizodiškai sudalyvau filmavime. Tai kas sudėta į laidą, aš pats dar nemačiau. Tiesa, mane irgi nustebino tam tikrą prasme. Tai tikėtina, kad tai turėtų pakliūti į šią laidą, kas buvo nufilmuota, man nežinant. Na ką, žinau, kad mūsų laidą, kai kurie klausote ar žiūrite sportuodami, kai kurie vairuodami, o kažkas renkatės klasikinį būdą, tiesiog įsijungia ekraną, kadangi aš pats laidos irgi dar nesu matęs, taigi įsitaisom patogiai ir einam visi kartu, pasižiūrėsim 100 laidą. Čia mes po darbo dabar, ne? Po 5, nors dar sėdi žmonės. Už viršvalandžius gauna, ar kaip? Taip, gaunu už viršų. Rimtai? Taip. Okay. Reikia apsirengti? Taip, rengiamės, yra labai sterilė aplinka, tai turime užsidėti uniformas, praeiti pro dezinfikavimo zoną. Uh-huh. O kiek, kai sakai labai sterilė, nu, kas tavo žodinė reiškia labai? Nu, bet nuo vieno iki 100, kiek čia yra sterilu? Aišku, 100% nepasakyčiau, bet kokie 99% tai tikrai sterilumo. Vien patekimas, patenkame prie oro dušą, kuris nupurškia iš esmės nereikalingus patogenus, tai įsineš kažką į vidų yra pakankamai sudėtinga. Okay. O jeigu aš, pavyzdžiui, sergu kokį nors gripu ir nuėjęs, taip pradėsiu čiaudėti vidui? Tai va čia tas 1%. Okay. Nu gerai, rengiamės. Rengiamės. Pažiūrėsim, kas ten slepiasi už tų durų. Kiek žmonių čia dirba? Pagal persirengimą nemažai atrodo. Taip, šiuo momentu apie 25 darbuotojai yra. Ir administracijoje mes esame apie prie 4. Iš jūsų, jau. Apie 30 darbuotojų.
Čia jau skaitant taivaniečius, aplamai, projektas yra jungtinis, tai iš taivaniečių būtent ir ateina tos žinios. Tai, aha. Tai va, turime ir taivaniečių pastoviai. Hello, please stand in the sensing area. Nu va, žiūrovas nematė, kas tai yra. Taip. Nurgi, kas tai yra? Taip, tai sveiki atvykę į didžiausią vertikalų ūkį Europoje. Sakome irgi sveiki atvykę į ateitį, nors ta ateitis jau yra dabar, čia Vilniuje, Lietuvoje. Aha. Tai mes auginame salotas uždaroje patalpoje visus metus. Ir ką mes darome iš esmės, tai sukūrėme idealias klimato sąlygas viduje. Tai mes kontroliuojame šviesą, kuri yra mūsų ledai. Vėjas tai yra didžiuliai ventiliatoriai, angarai. Kuriuos... Kuriat dirbtinai vėją viduje. Taip, kuriame dirbtinai lauko sąlygas viduje. Ir iš esmės pats auginimas jisai vyksta į viršų, kaip ir pats pavadinimas sako, vertikalus ūkis, auginimas aukštais, tai mes skaičiuojame plotą ne hektarais, kaip įprasta, o skaičiuojame aukštais. Tai pas mumis yra 14 aukštų, apie 10 metrų būtent darbinio aukščio. O kiek reikėtų hektarų tokį ūkį pasodinti? Čia grubiai, įman patį auginimo plotą, yra daugiau nei hektaras gryno to ploto. Ir mes esame įsikūrę 4000 kvadratinių metrų patalpoje. Ir čia tik pradžia. Taip, pirminis konceptas, kuris ir taip yra pakankamai didelis europinių lygmenių. Didžiausias. Didžiausias, taip. Nežinau, ar girdisi žiūrovai, bet groja klasikinė muzika. Kodėl, čia darbuotojai klauso ar kas? Ne, yra tyrimais įrodyta, kad augalai taip pat turi emocijas ir būtent klasikinė muzika prisideda prie geresnio augalo augimo. Nieko savo. Ir kiek procentaliai pagerina augimą klasikinė muzika? Pakankamai sudėtinga pasakyti procentais, bet sakyčiau keliais procentais, tai bent jau tyrimais įrodyto. Visas procesas auginimas, kaip bebūtų, prasideda nuo sėklos. Tai turime suformavę daug tokių pagalbinių patalpų, apart pačio vertikalaus ūkio. Tai čia yra būtent mūsų sodinimo zona, kurioje prasideda visas auginimo procesas. Tai pats auginimas jisai vyksta nuo tokio želė substrato. Būtent į tokį padėklą yra padaroma va tavo želė, kuria... Ten matosi, ne? Taip, jinai yra galiu pilnai... Galiu paimt parodyti, gal žiūrovai. Taip, taip. Jinai yra pilnai valgoma. Galima irgi prie žiūrovų... Va. Taip, yra visiškai beskonio, pilnai valgomas dalykas, nekenksmingas. Čia yra maistinė medžiaga. Čia yra pati, sakyčiau, pati technologija yra patentuota, kaip šitą dalyką padaryti, bet čia yra maistinė beskonio želė. Ir jinai randama jūroje, tarp kito. Čia yra toks... Čia ne iš kaulų čiulpų padaryta, ne? Ne. Būtent iš šitą želė, tai aparatas suformuoja... tokį padėklą. Padėklė, tas juodas padėklas yra įstatomas, želė įleidžiama ir tuomet šitas padėklas yra dedamas į sodinimo aparatą, kur matosi šiuo momentu tokios adatėlės, jos juda. Pamatysime, išvažiuoja būtent padėklas su sėklytėm, matosi iš vienos ir iš kitos pusės įdėjo po vieną sėklytę. Ir tuomet jau išvažiuoja paruošta, kur matosi, kiekvienam padėklį yra apie šiuo atveju 2-3 sėklytės, yra nupurškiama vandeniu ir tuomet dedama į baltus šitus padėklus. Ir iš šito žiliai išauga salota. Taip. Ir kiek laiko užtenka šito kubelio tai salotai? Taip. Vienam užaugimui? Visam užaugimui. Tam visam. Ir kas yra, kad šita... Šita želė, jinai tiesiog augimo laikotarpį sunyksta vandenyje, tai jinai tiesiog absorbuojasi.
Tai kol kas visame šitame procese didžiausias know-how yra, kaip pagaminti šitą kubelį. Taip. Tai va, tai po šito momento, kai yra įdedami juodi padėklai ant šitų baltų didesnių, jie tada yra dedami į tokius tamsiuosius kambarėlius, kuriuose prasideda pats daiginimo procesas. Tai jie ten būna tamsoje iki paros. Tik tai mes turime irgi, atkreipkite dėmesį, būtent špinatų kambarį. Špinatai yra ypatinga rūšis iš savęs, mėgsta visai kitokią temperatūrą. Tai pavyzdžiui, špinatų kambaryje mes turime apie 10 laipsnių, dabar irgi matosi 9,7. Kituose kambariuose mes turime 20 laipsnių. Visom kitom 11 rūšių, kiek auginam, reikia 20 laipsnių, būtent špinatam 10. Ir špinatai būna iki 7 parų, būtent savo kambary, juodajame. Kitaip negu tamsoje nesudygsta tas sėkla, ar kaip? Taip, taip. Tiesiog pats derlius yra mažesnis. Tas, pavadinkime, outputas yra mažesnis, jeigu būtent nelaikai tie to nustatyto laikotarpio. Okay. Tai, tai šitie padėklai yra įstumiami juodai į kambarėlį, kur pabūna parą. Ir tada po paros mes matome sistemoje, kad reikia išimti. Ir būtent tada yra išimama iš tamsiojo kambarėlį ir jau vežama į pagrindinės patalpas, kur yra dedama būtent ant tų vandens stalažų, kuriuos ir pamatysim. Tuomet, kai atsivežame baltus padėklus, juos dedame į būtent šituos stalažus, atkreipkite dėmesį, šiuo atveju yra auginama mėta ir matote, kad pusė būtent stalažo yra apšviesta, pusė yra tamsoj. Ir tai yra padaryta ne veltui, kad vyktų fotosintezė. Tai 12 valandų yra šviečiama vienoje pusėje. Tai čia yra šiuo momentu mėtai diena. Čia yra mėtai naktis. Ir automatiškai po 12 valandų šitas stalažas jisai juda į vieną pusę. Ir čia tuomet būna naktis. Tai šitie stalažai, matosi, kad ledai padengia būtent pusę viso šio ploto. Ir pats augimas vyksta vandenyje. Tai tas ir gali kilti natūralus klausimas, kaip mes sudedame tuos baltus padėklus. Tai sudedame pakankamai paprastuoju būdu. Pasikeliame su šitu dideliu keltuvu, kuris juda visų perimetrų. Ir yra tokie bėgiai padaryti viršuje ir apačioje. Tai šitas keltuvas juda išilgai ir į viršų. Tai su juo galima pasikelti viršų, tai užsidedame tą vežimėlį, pasikeliame į viršų ir tuomet šitus padėklus dedame vieną po kito ir tiesiog stumiame. Ir jie tiesiog plaukia iki pat galo. Taip, pats augimas irgi priklauso nuo rūšies, bet tos tie patys špinatai, jie užaugo kažkur per 20 kelias dienas. Rūkala irgi 20 kelias dienas. Kiti didesnės gūžinės salotos, kiek ilgiau, apie 30 dienų. Okay. Kodėl 12 ir 12? Jūs bandot pakartoti kaip čia dienos ciklą? Taip, būtent taip yra atkartojamas dienos ciklas. O kas būtų, jeigu neduotumėt pailsėti augalui? Kartais duodame pailsėti, tom valandom, kai elektra yra labai brangi. Tai prieš kelias savaitės turėjome vienos valandos ekstremumą, kai buvo 600 eurų už megavatvalandį. Tai tiesiog tą valandą išjungiam elektrą. Tai augalui nieko neatsitinka ir gali irgi kilti toks natūralus klausimas, kas būtų, jeigu dingtų elektra. Tai nieko nebūtų, jeigu jinai nedingtų daugiau nei parą laiko. Labiau paveiktų sandėliavimo patalpas, kur yra paruošta produkcija. O pačiam augalui jisai nenuvystų, tiesiog augimo laikas ženkliai sulėtėtų. Pagal skonį, jeigu tau duotų paprastam ūkiai užaugintą ir vertikaliam ūkiai užaugintą salotą, atskirtum ar ne? Tikrai taip. Tikrai atskirtum? Kviečiu paragauti. Čia auga rūkola, kurią imsime jau derlių, nuimsime už kelių dienų. Tai jeigu va tai va irgi paimtum stebelį, irgi pastebėsite, mūsų produkciją galima įsigyti iki tinkluose. Ir mūsų produkcija yra stebeliai kiek ilgesni. Ir dabartiniam darbu tiesiog vartotojai yra neįprasta valgyti su stebeliais. Ir taip yra, nes tiek šiltnami, tiek lauke stebeliai iš savęs būna labai kieti. Ir iš senų yra jie nukertami ir paliekama tik tai lapeliai.
bet visa maistinė vertė jinai yra stebeliuose. Ir mūsų stebeliai, jie yra ne tik atskanus, bet jie turi labai daug maistinės vertės. Tai mes skaičiuojame kartais didesnę maistinę koncentraciją lyginant su įprastomis salotomis. Tai šiomis dienomis, tarp kitko, darome ir tyrimus, kad būtent galėtume tai komunikuoti, nes salota iš savęs yra kartais maistingesnė nei įprasta. Tai va. Ir rukola yra kiek kitokios formos nei mum įprasta. Būtent tokia rūšis. Ir jinai jaučiasi, kad tokia yra sultingesnė. Jeigu yra kartais maistingesnė, ar yra kartais brangesnė parduotuviai, kiek skiriasi kaina? Ne. Skiriasi, sakyčiau, kokiu 10-20% brangiau, lyginant su įprastomis. Mhm. Mes labiau einame per kiek sumažintą pakuotę. Mūsų pakuotė yra 70 gramų. Tam tikros pozicijos yra apie 100 gramų lentynose. Tai mūsų kaina yra to lygio, jeigu įmant kainą, bet tiesiog pati pakuotė iš savęs, jinai yra... Ačiū toks marketinginis triukas, kad liktai lentynoje kaina nesiskiria, bet truputėlį mažiau salotų. Taip. Kokias rūšis, pavardink, jūs auginat čia arba planuojate auginti dar? Yra trys kategorijos, kaip vadiname, tai gūžinės salotos, tai aisbergai, romaninės. Turime tam tikrų įdomesnių pozicijų, green oak leaf, tokie žoliniai lapai, kur yra pakankamai nauja rinkoje, tai įvedėminėjame naujas pozicijas ant rūšis ilgainiui. Tada turime kryžmažydžių kategoriją, tai kaip špinatai, rukola, kalėko pustiniai lapai. Tai kalėko pustiniai lapai mums yra įprasti tokie dideli, su labai kietais kotais. Tai mūsų yra tokie minkštesni irgi stebeliai, kurie irgi yra valgomi. Tai pats kalėko pustinis lapas, kuris yra aplamai pats sveikiausias produktas, kurį auginame. Ir tada jau trečia kategorija, tai yra prieskoninio žolelės, tai mum įprostos bazilikai, kalendrus ir mėtos. Ok. Tai kai jau produkciją atsivežame čia, yra pakavimo zona. Tuo atveju irgi yra pakuojama kalendra. Tai jeigu irgi praeitume, naudojame tokį lydimo aparatą. Tai būtent prieskoninės žolelės, šiuo atveju kalendrus yra dedamos į užlydimo aparatą ir galų gale turime tokį produktą galutinį pakuotį. Yra pakankamai irgi inovatyvus sprendimas iš savęs, labiau tvarią pakuotę su pakartotinai uždaroma plėvele, tai žiūrime iš vartotojo pusės, kas būtų patogiau. Tai ir komunikuojame iš esmės, kad žauginta be pesticidų, paruošta valgyti, tai nereikia plauti, ir žauginta Lietuvoje. Visus metus, kasdien. Gerbiamieji, mes esam, galim pasakyti, vieta neslapta visorių technologijų parke, ne? Bet mes čia esam ne todėl, kad jūs čia įsikūrė, o tiesiog pasidarėme tokią susitikimo vietą. Taip, taip. Šiaip jūs ofisą turite iš vis ar ne? Turim. Tačiau jisai primena tokią tam tikrą laboratoriją, mes turim užtikrinti jo saugumą, dėl to tiesiog, kad ten, kaip sakyt, būtų paprasčiau, pasikviečiau jūs į... Kad aš nepalikčiau kokio bago. Kad nepaliktumėt bago ir galbūt nepamatytumėt ten kažkokio super dalyko ir panašiai, ne, kuris galbūt slaptas ir panašiai. Nu, noriu jūs perspėti, kad jeigu sužiūrėsit šitą reportažą iki pabaigos, tikėtina, kad jums gali išsivystyti fobiją technologijoms ir jūs pradėsit bijoti naudotis kompiuteriu, instaliuoti naujas programas, užsikliuosit visas kameras, pasikeisit visas spinas. Tai jeigu turit tokią baimę, tai nežiūrėkit šitą reportažą. Ne? Jo, neverta. Nu, tai tada reikėjo pasakyti žiūrovams, ne, kuogi jūs užsiimat, kaip jūs apibūdinat savo veiklą. Nu, Critical Security yra specializuota kibernetinio saugumo konsultacijų įmonė. Mes specializuojamės daugiausiai įsilaužimo testavimus. Tai yra, turime gerųjų hakerių komandą, pavadinkime taip, ir savo klientam padedam sustiprinti saugumą, kaip sakyt, per kontroliuojamas atakas, ta prasme, ir taip nustatant jų silpnas vietas, galbūt ką jie gali pasistiprinti savo gynyboje.
Tai taip trumpai jūs uždirbat iš to, kad kompanija, kokia nors įmonė gali pasamdyti jūs, kad jūs ateitumėt ir patestuotumėt, kaip gerai ir apsisaugoja. Jo, idėja tokia. Bet, ta prasme, ne tik, kad patestuot, bet ir paaiškint, ką reikia padaryti geriau, ar ne? Ar tu pats irgi esi hakeris? Istoriškai taip, ta prasme, nu, kaip sakyt, ta istorija buvo tokia, aš galėsiu paskui ir parodyti ten apie 2000 metus, va, ta buvo, dar egzistavo tokia kaip hakerių, kibernetinio, to, nežinau, nusikaltelių, negaliu sakyti taip, žinai, bet, kaip sakant, tokia tam tikra subkultūra, nes buvo ten 96-ais, man atrodo, išėjęs filmas Hackers. Aha. Ir atitinkamai buvo dar toks, vat, 2000-ieji, ta tokia laisvė, internetas atsirado ir taip toliau. Tai, tai atitinkamai irgi jaunimas galbūt pagal savo interesų grupės, mes va tai būrėmės, prasme, kažką tai, nu, sakykim, šiek tiek pahuliganint, kaip čia pasakyti, ir taip toliau. Tai, Supratau. Nu, einam gal ne į vidų, pasižiūrėsim, ką mes galim parodyti. O tiesa, kiek žmonių komandai dirba? Apie 15. Apie 15. Mane tai yra, nesame kažkokia didelė įmonė. Aha. Tai yra, nu, labai maža tiksliau esame, bet... O tiesa, klausyk, o kaip atrodo, kai jūs ieškot naujų darbuotojų? Juk negali įdėti skelbimo, mes ieškom hakerio. Nu, iš esmės galime, tai yra vadinama tarsi etiškas įsilaužėlis, ar ne? Ir tie, kas domisi tas... Ieškom etiškų įsilaužėlį? Jo, maždaug taip. Arba dar yra penetration tester, nu, angliškai. Tai, tas įsibrovimo testuotojas, ar ne? Tai arba ten, nežinau, web application security, ten, nežinau, analyst ar panašiai. Tai yra, paieška atrodo taip, bet idėja yra tokia, kad vis tiek yra, nu... Tai tokia sritis, su kuria žmonės ateina, jie turi, nu, kažkaip domėtis. Ta prasme, tai nėra, kad tu iš gatvės sugalvoji, žinai, ir prašau. tai dėl to vis tiek, nes tai yra specializuota sritis. Kiek tu esi įsigilinęs šiaip į nusikaltimus? Jo, mes, ta prasme, vis tiek, kadangi mes atliekam ir įsilaužimo testavimą, ir, tarkim, incidentų tyrimus taip pat. Tai, tarkim, ateina pas mus klientai, kurie nukentėjo nuo kibernetinio kažkokio nusikalstamumo. Nu ir mes žiūrim, kaip ten vyksta, ta prasme, jeigu ten buvo pavogti pinigai iš kokios finansų įstaigos, tai tu matai tą visą grandinę, kaip tie pinigai keliauja, kur nors pradžioje į Lenkiją, po to į Šveicariją, ten dar kas nors, taip toliau. Ir padedi tada nustatyti, nu kaip tas įvyko, nes vis tiek, kad kažką tai padaryti, tarkim, tokio nusikalstamo, tai reikia suprasti, kaip ta sistema veikia. Tu, tarkim, vien tik tai įsilaužęs į kažkokią finansų įstaigą, ten banką, tai tu nepervesi tų pinigų, nes reikia suprasti, kaip vyksta patys procesai, ta prasme, panašiai. Yra kita populiari dabar ta tendencija, kad, nu, populiari, aišku, ta negatyvia prasme, kad yra tas vadinamas ransomware, kur tavo kompiuterį, grubiai tariant, užšifruoja kenksmingą programinį įrangą ir tada prašoma išpirkos, ne, ten pervės kažkiek bitkoinų, ten kažkur, ne. Ir taip nukenčia, tarkim, visos organizacijos, ta prasme, tai gali būti ir pakankamai didelės įstaigos, ir ta prasme, tada taip išeina, kad šitas, nu, ir faktiškai, jeigu ten ta kenksminga programinė įranga padaryta protingai, tai tu negali atėjęs jos iššifruoti ar kažkaip panašiai. Tai jeigu nėra atsarginių kopijų, tada organizacija turi priimti sudėtingą sprendimą. Tai iš tikrųjų labai paprastas sprendimas. Susimokė ir galbūt tau atrakins. Nu, greičiausiai atrakins, greičiausiai, bet greičiausiai. Aha. Nes gali būt, kad paprašys dar pinigų. Dėl to dažnai būna, kad organizacijos, o aš dėl ko pirmadienio nemėgstu, kad tos atakos vyksta, nu, šifravimo būtent, jos dažniausiai per savaitgalį. Ir pirmadienį ateina visi į darbą, serveriai užšifruoti, dokumentai nepasiekimi, ką daryti, žinai, nu, skambin Miroslavui, nu, kaip sakyti, toks variantas, tada, nu, ką aš, kaip sakyti, jau kai kunigo reikia, nebe specialisto, tai jau mes nelabai gal kartais galim padėti. Bet, nu. Nu, gerai, paskambinau aš Miroslavui, nu, ir ką Miroslavas sako, nu, susimokėk. Konstatuoja paciento mirtį, nu, čia duomenys ir taip toliau. Ok, ir vaistų realiai nėra, ne? Tik tai prevencija. Nu, good, aš galvoju, čia tu turi visokios įdomios įrangos. Galime mes ką nors žiūrovams parodyti, žinai, kaip iš filmų, kaip tai atrodo? Oi, nu, jeigu iš filmo, tai žiūrėkit. Vat mes turim... Jėga daug žalių raidžių ir paskui nulaužiamas. Nu, vat, žinai, taip būtų per daug dramatizuojama, ar ne? Vat štai mes turim paprastą kompiuterį, ar ne? Kuris turi... Vat yra pelė, yra jos imtuvas, ar ne? Nu, labai standartinė situacija, galim vat ir tavo kompiuterį paimti, žinai, nesvarbu. Čia visiškai nuo kompiuterio nepriklauso. Mes dabar galime...
O štai yra darbo vieta, vartotojas sėdi kažką. Tu aš tikrai pažiūrėsiu, ar pilė veikia, nes kartais būna, kad reikiamų laikų baterijos nusieną. Tai va, ir štai mes turim įsilaužėlį, nes nu, raudona tai įsilaužėlis. Ok. Tai va. Mes galim filmuoti, ne? Jo, dabar čia viskas yra paruošta demonstracijai, tiesiog, nu, mes va dabar turim tokį renginuką, kuris, nu, sakykime, dirba tuo pačiu dažniu kaip ir pelė, ar ne? Ir mūsų tikslas... Turbūt jie gali nusipirkti Amazonė kur nors. Jo, jo. Ir mes dabar, tarkim, esam kažkur, netgi ne šitoj patalpoje, galbūt, nu, kažkur išorėje, ne, tarkim, prie biurų pastato. Ir vat sėdi vartotojas su savo pelyte kažką tai daro, ar ne? Vat jisai daro, ir pas mus vat čia atsirado, nu, identifikatorius, sakykim, ar ne? Mes dabar hakeriai važiuojam su mašina kažkur pro ofisus, pasirenkame ir dabar žiūrim čia. Atsidarė mūsų tinklapis. Ne? Aha. Tai, nu, atrodo, nieko baisos nevyko. Taip. Bet šitas kompiuteris galėjo būti lauke. Jūs galėjo tiesiog sėdėti, dirbti savo, nu, darbą, gert kavą, ten panašiai. Ir mes priverčiam kažkokį kompiuterį, nu, kuris turi tik tai va tą belaidę pelytę, padaryti kažkokį veiksmą. Tai šiuo atveju gerai, mes atidarėm tinklapį, bet tai gali atsisiųsti kenksmingą programinį įrangą, gali ten, nežinau, nu, tiesiog galim... Žodžiu, tu su šito kompu atlikai funkciją, kurią gali atlikti pelė. Paklikinti kažką, paskrolinti. Suvesti, jo, tai yra klaviatūros funkcija. Tai yra realiai, kaip tai veikia, kad mes įsiterpiam, reiškia, į komunikaciją tarp pelės, klaviatūros ir to vat imtuvo. Ir tiesiog sugeneruojam tą pačią veiksmų seką, ta prasme, ką galima klaviatūrą ar pelę paspausti. Kaip čia atstumas yra kiek, Bluetooth'as kiek veikia, ne tokio atstumai? Čia, žinok, daugiau. Čia yra 2,5 tas 2,4 GHz, bet kadangi šitas imtuvas, jisai iki kilometrų. Iki kilometrų? Jo, nu, aišku, čia langai, ta prasme, tai, nu, tarkim, 200 metrų galima, nu. Ir šitoj vietoj staiga nukrito pelyčių pardavimais, kurios turi Bluetooth USB jungti. Tai va, tai dėl to, nu, tokios atakos gali būt, tai žinai, nu, paranojikas paskaitų laidinę tą pelę nusipirk, žinai, bet, nu, jau dabar net tie laikai. Tai va, tai tas kibernetinis saugumas, tai visi žiūri filmus, ar ne, ten sėdi, matrica, ten žalės, viskas šita, bet realiai tai yra ne taip. Tu sėdi prie kompo, galvoji, tada tokia tavo lemputė, čiuk, užsidega, žinai, ha, gal suveiks, pamatai, nesuveikia. Blepa, sėdi toliau galvoja. Nu, va taip yra. Ne? Tai dėl to aš čia pabandžiau surinkti kažkokių dalykų, kas vat sieja tą, žinai, kibernetinį pasaulį su fiziniu. Ne? Va čia ta demonstracija, tarkim, buvo. Dabar irgi yra populiarus įrenginys ir jaunimo tarpę pavadinimu, žinai, čia. Tai tas vadinamas Flipper Zero, o ne, aišku, tai yra, nu, iš principo žaislas, to aš dar surasiu kaip įjungti. Tai čia kažkas sugalvoja, reiškia, tie kuriejai, kaip seniau būdavo tie tamagočiai, kur auginai savo gyvūnėlį ir panašiai. Tai čia jie padarė tokią kaip ir koncepciją, kad tas fliperis, delfinas, ane, jisai minta belaidžiais signalais, pavadinkim, ar ne, ir tu vaikštai su juo ir ten renki tos signalus. Ane, čia viena funkcija. Bet kita funkcija, tu gali ten, nežinau, pasimti, nuskaityti ten, nežinau, automobilio raktelius, kažkieno paliktus, tarkim, ane. Nueiti tada atsirakinti automobilį ir... Nu, tą patį kodą jis nuskaito, kuriuo yra atrakinamas automobilis. Jo. Tai va, nu čia tai vienas iš pavyzdžių. Tausime, mes galime atlikti ir tą pačią ataką, vat, kur dabar aš rodžiau iš laptopo, mes galime čia prijungti papildomai renginuką ir vat, lygiai taip pat vaikščiot su tokiu vat, dalyku. Ir sakykime, rinkti kažkius signalus. Galime... Kokio gudrumo šitas daiktas jis gali, bet kurio automobilio raktelį? Ne. Ten visą laiką yra papildomų sąlygų, ar ne? Tai yra, nes vėlgi mes žinom, kad pulteliuose ten, kadangi, nu, jeigu tai būtų paprasta, tai tada, žinai, čia tu tiesiog vietoj karšeringo, žinai... Kaimino mašiną pasimtum, jo. Tai tie vis tiek pulteliai, jie naudoja tos rolling codes vadinami, tai yra esmė tokia, kad... Vieną kartą jisai, va, tu vieną kartą nuskaitėjai ir, tarkim, tas pultelis turi dabar nepasiekt mašinos. Aš paimsiu, nuskaitysiu, tą kodą vienam kartui, žinai, pasimsiu ir nuėsiu prie mašinos, atsirakinsiu, daugiau man neveiks. Bet jeigu aš prašausiu su to kodu, čia, va, kas, jeigu TikToką žiūri, ten žmonės, va, taip daro, tai esmė tokia, kad tie pulteliai turi tam tikrą sinchronizaciją. Ir jeigu tu prašausi vieną kodą, tau nustos pultelis veikti.
nebus ryšio. Jeigu paspaudžiau... Jeigu, ta prasme, nes yra tam tikra sinchronizacija, ir jeigu tu vat, pabandėjai, pasižaidėjai, kažkas ten nesigavo, tai tada mašina ir pultelis taps, out of sync, pavadinkim, ir turėsi brangia problema, ta prasme, jeigu tu ant savo bandai. Nugi, kas dar, ką mes čia turim? Dabar, pavyzdžiui, kas apie visokius... Ką nors praktiško. Jo, ką nors praktiško, bet... Nulaužti, ir tave, ką nors išmokinsim. Nu va, pavyzdžiui, būna, čia aišku, iš AliExpresso daiktas, bet tiesiog, vat, kaip vat, dažnai irgi ten žmonės mane seka, neseka, žinai. Taip. Tai vat, yra paprastas, atrodo, kroviklis. Ne? Čia yra vienas galas iPhone'ai, kitas... USB, žinai, paprastas. Ir tu, tarkim, automobilį, jis pasijungi, tau draugas padovanoja, panašiai. O čia yra SIM kortelė. Ok, šia. Mikrofonas, ta prasme. Ir jisai gražiai, vat, nu... Aišku, čia daugelis naudoja kaip apsaugai, ne? Nu, kad jeigu mašiną nuvarys, tai galėsiu paskambinti, paklausyti, kas vyksta. Nu, jis ten bando rodyti ir lokaciją maždaug pagal... tas bazinės stotis, bet labai čia netiksliai. Ne? Yra tikslesnių ir panašiai, bet vat idėja, kad dabar ant tiek tos technologijos... Lauk, čia žiūrovas nemato, nežiūrėjau. Jo, žiūrovas tai nemato. Kuri čia, į kurią kamerą? Va, yra SIM kortelė įstatyta. Matosi. Ir vat daiktas truputėlį turintis gebėjimų daugiau negu atrodo. Jo, nu tai yra tam tikra, žinai, nu... papildoma funkcija, tai vėlgi jinai gali būti panaudota ir geriam tikslam, gali būti panaudota ir blogiem tikslam. Lygiai taip pat, tarkim, ir kaip prie kompiuterio būna tas docking stationai kokie nors, ne, tai tu jeigu turi kažkur prieigą, gali irgi įsmeigti kažkokį papildomą device, žinai, nieks jo nepastebės, nes tai jau tapo labai mažais dalykais ten, jeigu seniau... Skaityk, va, toks daiktas atlieka telefono funkciją, visą telefono funkciją. Faktiškai, taip. Ir kaipgi be mūsų nuolatinių draugų ir partnerių onmarkation.com. Paprastai esu organizuoti didesniai komandai, nu, tarkim, nuo 20 žmonių ir daugiau, išvyka, darbostogas užtrunka 1-2 mėnesius, reikėtų atsidėti, tai galvoju, kad dabar pakankamai geras laikotarpis yra padaryti tuos sprendimus, jeigu galvojate apie savo komandų motivaciją ir kažkur juos pavėžėti ir padaryti jiems kažkokį rimtesnį renginį. Tai pagalvokite apie tai, nes reikia ruoštis truputėlį iš anksto, tai jeigu rudenį turit norą su savo komanda kažką tai nuveikti, padaryti darbostogas, padaryti workationą, tai dabar reikėtų apie tai pagalvoti. Ir čia, aišku, jums gali padėti onworkation.com komanda. Tai jums tai reikia parašyti, kada jūs norite, kiek žmonių, kokie pageidavimai pramogoms, viešbučiams, skrydžiams ar laivams. Tai viską sudėkit, surašykit ir gausit jums pritaikytą pasiūlymą. Taigi pasinaudokit mūsų bičiuliai, partneriai, ne vieną laidą su mumis kartu, onworkation.com. Pasinaudokit. Ar žinai, kodėl šita vieta yra ganėtinai simboliška? Jeigu kalbėti apie 100-ąją laidą, tai žinau tada. Pirma laida, realiai, kurią filmavom, buvo su Būtkom. Ir dabar simboliškai nutiko taip, kad mes 100-ojo laidoje susitinkam būtent čia. Na, yra logikos, ją sutinku. Bet turbūt esminis dalykas, ką mes šį veikiam, nes turbūt pirmas kartas, kai tu nežinai, kas čia vyksta, ir žiūrovai irgi nežino, kas čia. Pirmą kartą atvažiavau nesiruošęs. Tai priešas tada būtų tokia. Mes neveltui prieš 100-ojo laidą klausom žmonių, ką jie norėtų pamatyti 100-ojo laidoje. Ir daugelis iš jų rašė pakalbinkit Eriką. Mes su tavim apie šitą kalbėjom. Ir buvo daug diskusijų, ar tai turėtų būti kitas žmogus, ar tai turėtų būti standartinis formatas, ar nestandartinis formatas. Su ta mintim gyveno komanda ir vienu metu atplaukė toks pasakymas, kad geriausius žmonės, kurie gali užduoti geriausius klausimus, mes jau pažįstam. Mes jau juos žinom ir jie yra to matyti. Atrinkom žmonės ir ne vieną, kurie šį kartą ne tu jam klausimus užduosi, bet jie tau klausimus užduosi. Ok.
Na gerai. Tai va, tai galėsiu pajus, kai jaučia žmonės ir mūsų pašnekovai. Dažniausiai pašnekovai buvo jis mūsų skundžiasi, kad tai yra atsiūsit mums klausimus, mes nesiunčiam. Tai... Man irgi nieks neatsintė klausimą. Muzika, bandom. Tai aš tik tiek ir norėjau, interviu iš tavęs neimsiu. Ne? Ne. Okei. Okay. Perleidžiu, kaip sakant, duoklę kitiem. Sveikas, Erikai. Kai prieš 5 metus priejai prie manęs ir paklausė, ar aš nenorėčiau nusifilmuoti laidoje, tai buvo netikėta, buvo nauja, buvo dar mažai patirtas tas formatas, bet tu sugebėjai pramušti ir sugebėjai padaryti daug, ko nesitikėjo turbūt nei tavo bendraminčiai, nei pats, nei tų rezultatų, kurie buvo, tai tavo, aš prisimenu tos, ten, surinkti 15 tūkstančių, tai jau bus daug, o dabar turi kur kas daugiau sekėjo ir gauni 10 tūkstančių laikų ir tas yra tikrai sėkmė. Tai noriu tau užduoti keletą klausimų. Ir jeigu sugebėsi pasidalinti atvirai, bus smagu. Ar buvo momentas, kada tu supratai, kad paėjo ir ar sugebėjai pasimėgauti proto industrijos sėkme? Ar buvo tas toks taškas, kada taip yra? Kad projektas, pavadinkim, gavosi, tai turbūt supratau tada, kai buvau suplanavęs, kad pasibaigs pinigai, kurie buvo skirti tam projektui. Tai buvo, dabar galvoju, kiek tų laidų buvo padaryta. Jau kokios 8 gal laidos, na, šiaip mažiau, iš tikrųjų, jau kokioj 4 laidoj, kai aš sakiau, kad reikėtų gal keisti jau vedėją, statyti profesionalų kažkokį vedėją, nes liktai žiūrimumas yra. Nu, tada jau turbūt buvo galima suprasti, kad žmonėms patiko, kad pataikėm. Bet aš turbūt dar tada nesupratau, kad paėjo, nes nu, toks pradinis įsivaizdavimas yra, kai tu, jeigu tu renki tas peržiūras, renki tos laikus, bet tu nematai tų žmonių, nu, nematai tų visus prenumeratorių, nematai tų komentatorių. Ir, nu, atrodo, kad tu esi vienas ir tas projektas kaip ir nelabai žinomas. Ir gal toks tas jausmas, kad projektas tampa žinomas ir kad jam neblogai sekasi, pradėjo po truputėlį, kai pradėjo žmonės pasakyti ir taip gana drąsiai. To aš kažkurioje laidoje sakiau ir vieni pirmųjų tokių ryškiai, turbūt Mango kolektyvas buvo, kurie sakė, o taigi, sako, čia proto industrija, čia tu, mesgi žiūrim tavo laidą. Dar Romas klausė, ar spėjau pasidžiaugti. Tai būna momentų, kai keikiuosi ir tie momentai būna kokie... 1:30 nakties, kai aš ruošiuosi intervams ir galvoju, kam to reikia, bet pasidžiaugiu tada, kai gaunam tos atsiliepimus kažkokius, nu, taip gal aiškiausiai jaučiu, kai iš užsienio parašo lietuviai, arba paskambina, arba dar kažkaip, netgi oro uoste, kur nors, kai skrendu, susitinku ką nors. Ir suprantu, kad jie grinai dėl mūsų projekto sužinojo apie Lietuvą, sužinojo apie kaip čia viskas neblogai ir kad verta į tą Lietuvą grįžti, kad verta su juo turėti reikalų, verta čia daryti verslą. Tai tas džiugina, nu ir aišku, mane džiugina tie nauji kontaktai, kaip aš sakau, sako, ar tu dalyvauji vadovų klubuose, tai va, mes turim savo vadovų klubą. 300 interviu padaryti, 300 žmonių. Ir praškai bet kuriam gali bet kada paskambinti, pasitarti, pasiūlyti kažkokį projektą bendrai padaryti. Tai ir šitas atperka, ir šitas džiugina. Sveikas. Ar kai sugalvojot proto industriją, gulėjai kur nors gamtoj, žiūrėjai žvaigždes, pagalvojai, kad vieną dieną sugebėsi tapti tokia, tai mano labai paprastas klausimas tau. Kaip pradėjotai, ar įsivaizdavai, kad taip toli ir taip gerai gali nueiti jūsų proto industriją? Tai, nu, tipo, čia turiu omeny, kad žvaigždė, ne, čia visiškai šito nesijaučiu. Galiu pasakyti, kad 40 tūkstančių prenumeratorių, tai tu dar nejauti jokio to tokio įspūdžio, kad esi atpažįstamas ar kažką, arba, nu, kaip sakau, atpažįstamas esu ten, kur yra dangoraižiai, kur yra daug biurų, va ten esi atpažįstamas. Visur kitur tavęs nieks nežino, dar Nida, aišku, Nidoj tokia koncentracija tų žmonių, kurie atpažįsta, bet Laurinas yra, galvoju, va Laurinas yra tas celebritis ir ta žvaigždė, kuris yra matomas. Taip, reikia būti turbūt objektyviu ir pasakyti, kad nišiniam projektui tai yra nemažas pasiekimas. Maksimalaus, kokį mes iš vis per visą projektą galvoju, kiek mes turim tų keletą šimtų interviu ir galvoju, kas gal jaučiu Delfio generalinis buvo paminėjęs tą skaičių, kad toks galbūt realu yra pasiekti. Aš ne čia negalvoju, kad mes 40 padarysim, tik čia mūsų kelios laidos išėjo tokios gana stiprios.
Ir aš suprantu, kad jeigu mes eitumėm tuo keliu, kad daugiau pakeliauti, tai turbūt mes greičiau galėtumėm dabar auginti projektą, bet vėlgi, nu, čia ir mano ir trūkumai, ir privalumai. Aš ir padedu, ir stabdau pats šitą projektą. Tai, bet atsakant taip jau trumpai į Laurino klausimą, tai galvoju, kad aš norėjau, bet netikėjau. Bet kai nori, tai turbūt taip ir gaunas. Labas, Erikai. Džiugu sveikintis iš kitos ekrano pusės. Turiu klausimą, skirtą asmeniškai pačiam. Kaip žinau, proto industrija vyksta jau 5 metus. Ir man įdomu būtų sužinoti, koks Erikas būtų, jeigu nebūtų tos proto industrijos. Nu, čia toks sunkus gal klausimas, nes jeigu tai suma sumarum paimti, kokie buvo šitie 5 metai ir versle mano, tai labai daug pasikeitimo įvyko. Tai galima sieti, aišku, ir su šituo projektu. Na tai, kas būtų, jeigu būtų, nežinau, bet būtų tikrai kažkas būtų. Kažkas kito, bet tikėtina irgi, kad tai būtų su platesnė visuomenė, su socialinė veikla, su kažkiais socialiniais projektais, nes šitas projektas aš irgi laikau visiškai socialiniu, tai nėra komercinis daiktas, nors pati struktūra nuo pat pradžios vizdau, kad turi būti kaip grinai kaip komercinio projekto, jis neturi būti remiamas, aš jokių būdų neturėjau pats jo remti, nes tai būtų toks kaip narcisizmas, kur tu pats savo gražus ir pats susimoki iš savo eterį. Tai jeigu mes sugebam šitą projektą sudėlioti, kad jisai išgyvena, kad jis pritraukia dėmesio, kad jis turi kažkokį rėmėją, palaikymą, tai aš galvoju, kad tai, tas projektas tada jis turi vertę, jį vertina ir jis yra teisingam kely. Tai turbūt taip. Dar atsakysiu Varasai, kad koks Erikas būtų, jeigu nebūtų, tai būtų Erikas liūdnas. Nu, nes šitas vis tiek, šitas projektas užpildė tam reikiamą stalčių man, kuris buvo tuščias ir kuriuo aš iškojau ko užpildyti. Sveikas, Erikai. Visų pirma, tai sveikinu su 5 metais ir 100 laida. Jeigu dabar taip galėtum atsukti laiką atgal, ką darytum kitaip prieš 5 metus arba dar per tą laiką, ką būtum daręs kitaip su proto industrija? Geras klausimas. Iš tikrųjų, šitoje vietoje reikia pasakyti, kad stebėtinai teisingai mes nusprendėm, kaip reikia daryti ir... Ir ta mintis buvo, aš dabar atsimenu, kai pirmą kartą Richardas su Aira atėjo, mes susėdom virtuviai ir aš sakau, kad reikia daryti nuo pat pradžių gerai, iš karto daryti, kiek tai įmanoma, kiek mūsų biudžetai, gebėjimai leidžia daryti pro lygį, gal net kiek per brangų kaip YouTube'ui projektą, kuriam aš skirsiu tik tai ribotą laiką, aišku, dėl to projektas dar brangsta. Bet šiaip aš galvoju, kad mes susidėliojom pakankamai teisingai nuo pat pradžių ir tai lėmė sėkmę, kad ir man nenusibodo ir kad aš, nes jeigu tai būtų pareikalavę daugiau kažkiek nuo mano laiko, tai nežinau, kaip būtų pasibaigę su projektu, bet aš galvoju, kad mes nuo pat pradžių padėjom pakankamai aiškius tikslius pamatus, nu, ir tai davė rezultatą. O čia taip, kad tu nuo pat pradžių galėtum nuspręsti, kaip daryti, tai nu, sutikim, visi mes darom tų projektų ir padarom klaidų ir tie projektai kardinaliai keičiasi ir man pačiam, bet su proto industrija mes nuo pat pradžių padarėm. Yra toks biudžetas, darom tiek klaidų iki to momento, aš skiriu tam tiek laiko, reikia tokio komandos narių, ne, darysim taip ir taip ir darom maksimaliai protiek, kiek galim, kiek leidžia mūsų biudžetas. Ir šitas suveikia. Ar yra proto industrijoje klausimas, kurio epizodų herojai vengia arba gal netgi atsisako atsakyti? Aš buvau nustebęs, kad verslas toks vaizdas, kad nebeturi ką slėpti. Jie nebijo klausimų, jie nebijo parodyti, nebijo pasakyti, kiek uždirba, nebijo pasakyti, kaip tą daro, kad jie uždirbtų. Tai šitas mane stebino ir aš gaunu, vat, iš kas žiūri, seka mūsų projektą, irgi sako, kaip žmonės taip atvirai dalinasi. Va šitas mane nustebino ir kad toks, ar yra koks klausimas, kurio vengtų arba į kurį negalėtų atsakyti, nu dabar taip ir neatsimenu, žinokit. Kiekvienas vašnekovas, su kuriuo tu kalbiesi, pasakoja apie savo verslą. Ir pats įdomiausias dalykas, kurį kiekvienam turbūt žiūrovui, ypač versle, suprasti momentą, kada keičiasi versle landšaftas. Nes kada tu pasakoji savo gyvenimo istoriją, ta prasme toks yra flow, nu tipo dirbau, padariau ir vat labą dieną. Bet didžioji dalis verslų turi konkurentus ir tie konkurentai daro labai panašiai. Bet pas kiekvieną sėkmės atveju yra tas landšafto pokytis, atsitrenkimas į tą akmenuką,
kada tikrai įvyksta pokytis ir ta sėkmė aplanko. Aišku, ten yra daug darbo, daug pastangų, asmeninės sėkmės rezultatas ir taip toliau. Bet ar tau pavyko per tuos 100 laidų atskleisti nors vieną ar kitą atvejį, kada tu pamatėjai tą tikrą pokytį, kada įvyko tas landšafto pokytis? Tai pasidalink tuom. Jo, nelabai suprantu, ką Romaldas turi omeny, sakydamas žodį landšaftas versle. Dėl to aš pats stengiuosi, kiek įmanoma, paprasčiau kalbėti laidoj, bet jeigu klausimas yra apie tai, kas nulėmė sėkmę, kaip sako, yra konkuruojančios kompanijos ir viską daro gana panašiai ir visi žiūri to efektyvumu ir strategijos liktai panašios, bet kas nulėmė tą sėkmę, tai šitam atsakymą aš galvoju, kad vis tik turiu. Sėkmę nulėmė atkaklumas. Ir kartais kvailas atkaklumas. Kaip aš sakau, mūsų žiūrovai gal nieko nesakys, kokie 98 metais žmonės pradėjo verslą. Kai su jais pabendrauji šiandien, nemaža dalis jų yra didelių kompanijų savininkai, verslininkai. Ir kai su jais kažkokiu momentu bendraudavau, galvoju, o žmogau, o kaip tu padarėjai verslą, nes tu ir to nesupranti, lyg tai to, aš čia toks jaunas ir viską aš suprantu, ir taigi čia taip ir anai reikia daryti. Ir aš suprantu, kad tie žmonės tą verslą padarė tik tai savo atkaklumo dėka. Net nereikia žinių, nereikia specialistų, nereikia kažkokios kompetencijos. Jie buvo tiesiog atkaklus ir kitą kartą kvailai atkaklus. Ir tai buvo tas, kas nulėmė sėkmę. Žiūrėti tavo laidas, man iš tikrųjų yra toks viena, kad naudinga informacija sužinoti apie verslus, smalsu įlysti jų vidų, ko iš išorės mes negalim padaryti. Antra dalis man visada yra toks profesinis smalsumas, stebint tavo klausimus, kaip tu interviu vedi. Ir klausimas, Erikai, tai kiek tau laiko užtrunka pasiruošti vienam interviu, nes atrodo, kad viską, tu visą informaciją pasikeli ir ten, nežinau, nuo vaikystės dalykų žinai iki smulkių detalių. Tai ar tu vienas ruošiesi, ar turi už savęs komandą ir kiek laikia užtrunki? Nežinau, ar šitas yra, kad nors išėjai eterį, kad prie projektų dirba apie 10 žmonių, ten ta komanda jau dabar paskutiniais metais jau nusistovėjus yra, bet mes padarom tikrai, pasakėjim atvirai, didelį darbą prieš kiekvieną laidą, net jeigu atrodo, kad būna komentarų, kad vedėjas maždaug galėtų ir pasiruošti važiuodamas į laidą kartais. Tai galbūt ne visada ta informacija, kurią aš turiu, mes ją panaudojam, bet taip, mesgi pasidomim tais verslais mūsų komandą, kaip sakau, prabrausim, praskrolinam interneto, nuo pačios iki viršaus pasižiūrim, padarom ir tokius čia lietuviškai pasakyti, pokalbis prieš tai pasinagrinėjom su komanda, susirenkam tos informacijos, priklausomai nuo industrijos, nuo tai, kiek aš turiu insaido iš to verslo, ir neslėpkim, aš turiu to insaido iš tų verslų, į kuriuos mes važiuojam, ir dar taip detaliai, dar turbūt prie kiekvieno interviu, po keletą valandų, sufinalizuojant, susidedant klausimus, surint pokalbio logiką, tikrai užtrunkam. Tai tas darbas yra tikrai, tikrai nemažas. Ir man tenka jo ruoštis ir viską suakumuliuoti jau neretai ir paskutinį vakarą. Ir, kaip sakau, ruoštis ir iki vidurnakčio, ir iki pirmos, ir iki dviejų, ir tada sekantį rytą važiuoti. Ir aš kartais pagalvoju, grįžtu po darbų, ten 6-7 vakaro, ir galvoju, okei, ten pavakarieniauju, pabūni su šeima valandą dvi, ir tada tau reikia vėl sėsti, ruoštis rytojus filmavimui, kai tu galėtum savo ramiai galbūt leisti laiką ar skaityti. Ir kai tu darai tą 5 metus, tai tai yra vis tiek tam tikras iššūkis. Tai, tokia, kaip sakau, čia yra mano sporto salė, į kurią aš einu, aišku, augo raumenis, bet sutikim, kad ir sporto salė, ne, kai lyja, kai tu esi pavargęs, kai nėra nuotaikos ir tau kartais nebūna tos nuotaikos, tai būna iššūkių tikrai. Labas, Erikai. Žinok, šiandien mes Vikstose nedirbame ir esam atsitraukę nuo darbų ir bandome įdarbinti dirbtiną intelektą, kur padėtų mūsų klientams, darbuotojams ir mūsų gyvenimui. Tai klausimas tau, kada tu įdarbinsi dirbtinę intelektą proto industrijoje? Kai tik tai, realiai, kai tik prasidėjo dirbtinio intelekto vajus iš karto, šiaip aš stengiuosi neatsilikti ir domėtis visom tom naujovėm, tai kada aš įdarbinsiu, aš jį bandau įdarbinti, faktas, ir dar jis neveikia taip tobulai, kaip norėtųsi, aš matau, kad
visi žinoma, ne, čia GPT ir tam, kad užduoti raštingai klausimą, tai tu turi parašyti, nežinau, 4 puslapių užklausą tam, kad gautum vieną gerą klausimą. Tai dar truputėlį trūksta, bet dirbtinis intelektas, ką tikrai manau, kad padarys, tai sutaupys labai daug laiko mūsų redaktoriams, kurie renka informaciją. Tai šitą mes neišvengiamai, manau, naudosim. Tiek, kiek aš galiu, bandau ir dabar panaudoti, nagrinėjant industrijas, ne, nes labai patogu ir tu gali pasiklausti dirbtinio intelekto. Tik tiesa, aš ne čia GPT reikia klausti, reikia gal klausti Google Bardo, nes jis turi prieimą prie interneto ir tu gali pasiklausti statistinių duomenų, įvykusių sandorių, kažkokių tai skaičių, kad jis tau surinktų ir tu labai stupai daug laiko, tau nereikia brausinti. Erikai, jeigu galėtum pakalbinti bet kurį žmogų pasaulyje, kas tai būtų ir ko jo paklaustum? Kai mes pradėjom vystyti idėją apie tą mūsų naują formatą, top sąrašas, aš pradėjau galvoti, kas galėtų būti tie žmonės arba tas žmogus ir jeigu iš vis nebūtų jokių apribojimų, ką aš norėčiau pakalbinti. Ir tai nėra tie pasauliniai lyderiai, tie, kurie jau yra davę 100 000 interviu ir aš nemanau, kad esu kažkoks skirtinis ir sugebėčiau kažką tokio kitai paklausti, negu jau jie buvo paklausti, ten kalbant apie visus ten verslo lyderius pasaulinius. O kalbant apie tuos, kurie būtų įdomus mūsų auditorijai, kadangi mes vis tiek orientuojamės lietuvis, nes norim parodyti pirmiausia, kad lietuviai net gali padaryti pasaulinį verslą, kad jie gali padaryti iš Lietuvos, jie gali padaryti iš Lietuvos kaimo tą verslą, jie gali išvažiuoti kažkur tai užsienį ir valdyti pasaulinės kompanijas. Aš dabar galvoju, kad, nu taip nekukliai, bet realiai, su mūsų bendruomenės pagalba, kiek mes turim šiandien kontaktų, pažinčių ir palaikymo, kad realiai mes galim pakalbinti bet ką. Mums tai reikėtų tik tai panorėti. Tik tai, kodėl mes to nepadarom, nes tam reikia pasiruošti. O kai mes būsim pasiruošę, aš galvoju, kad jūs mums tikrai padėsit gauti bet kurį kontaktą ir padaryti bet kurį susitikimą, kokią mes norėsim ir ką jūs norėtumėt, kad mes pakalbintume. Labas, Erikai. Norėjau tavęs paklausti, kada priimsi mano kvietimą ir ateisi pasižiūrėti krepšinio varžybų ir pajusti tikrą krepšinio atmosferą. Čia tokia dilema yra, ne? Čia mes kalbam apie Lietuvos ryto, ne Lietuvos ryto, reikia teisingai, Vilniaus ryto, ne, komandos varžybas. Aš tų kvietimų gaunu, nes liepsiu iš skirtingų komandų savininkų. Ir man tokia savotiška dilema yra, nes mano įmonė, kurioje aš dirbu, ar ne, tai Bipos komanda yra Žalgirio fanai ir aš galvoju, kad galėčiau būti nesuprastas tam tikru atveju, bet manau, jie neužpiktų, jeigu aš apsilankyčiau draugiškai pasižiūrėti. Tik sąlyga turbūt viena, kad negalėčiau užsidėti ryto ar kažkokios kitos komandos šaliko. Ar proto industrija taps tarptautinė laida, kurioje bus kalbinami ne tik Lietuvos verslininkai, bet mes galėsime mokytis ir iš užsienio top. Manau, kad to tai būtų labai geras augimas. Šitą klausimą gana dažnai gaunam, bet čia yra keletas niuansų. Pirmiausia, tai jeigu mes išeitumėm į tarptautinius vandenis, o ta prasme, kad mes važiuojam ir filmuojam užsienio ne Lietuvos verslininkus, kurie dirba užsienyje, o tiesiog užsienio verslininkus, tai man reikėtų iš principo pakeisti savo gyvenimą. Čia aš turėčiau pilnai pasinerti šitą projektą, tapti blogerių žurnalistų ir full time dirbti vien tik ten šitą projektą, ir tai jau būtų visiškai kita projekto linija. Šiai dienai tiesiog turiu pakankamai veiklos ir galvoju, kad noriu išlaikyti tą mūsų misiją, kad lietuvius įkvėpti. Ir galvoju, kad lietuvius labiau įkvėpia lietuviški pavyzdžiai. Aišku, kalbu ne tik apie verslininkus, kurie Lietuvoje daro verslą, bet kaip ir sakiau, apie tos, kurie lietuviai išvažiavę kažkur užsienį. Tai lietuvius, kurie užsienyje daro verslą, valdo pasaulinės kompanijas, mes jau pradėjom ir galiu pasakyti, kad mes ir toliau to sieksim ir tai darysim, galbūt ne taip dažnai, nes tai yra labai imlu laikui, biudžetui, pasiruošimui ir turiu aš ir kitų projektų, kuriem turiu skirti laiko. Bet galiu pažadėti, kad tarptautinių veidų, tarptautinių mastų veikiančių lietuvių mūsų laidoje tikrai bus ir jų daugės. Kaip gražiai lyja.
Klausimas apie tavo žmoną. Tai kuri laidas ir klausimas, koks tavo žmonos amplatame? Ar jinai tavo palaikytoja, ar jinai tavo kritikė, ar jinai sužiūrėjusi visas tavo laidas, o galbūt mačius vos porą? Tai kaip šita dalis? Čia neringos reikėtų paklausti, kaip jis žiūri šitą projektą. Bet taip, artimiausia aplinka, aišku, visada yra tie, kurie tau tiesiai pasako, ko galbūt nepasako kiti žmonės. Bet nu, faktas, kad neringa, tai neringai reikia papildomos kantrybės ir papildomo laiko, nes nu, kai aš galėčiau būti su šeima, tai aš einu, sėdžiu, ruošiuosi, arba aš einu, išvažiuoju, arba aš skrendu į Dubajų ar su komanda. Aš tikiu, kad mano žmona neringa, tai kad jie irgi šitas projektas yra tam tikras iššūkis. Bet iš kitos pusės aš manau, kad mato, ką man duoda šitas projektas ir galvoju, kad dėl to už mane džiaugiasi. Šiaip, aišku, reikėtų jos tiesiai paklausti, ką jį galvoja. Taigi, aš norėčiau paklausti pas Eriką. Šitiek daug aplankius įmonių, man viena mintis neduoda ramybės. Vat, pats ar pritaikiai kažkokį modelį, sistemą, kurį pamatėjai vienoje iš laidos dalyvių? Ir kas tai buvo per sistemą ar modelis, kurį tik pamačius, na, sakei, kad būtinai šitą reikėtų išbandyti ir pritaikyti savame versle. Jo, grožis šito projekto man yra toks, ir kai aš pats esu vadovas, kad man leidžia pritaikyti. Aš šiandien filmavom, išgirdau, pamačiau, išmokau ir rytoj aš galiu grįžti sakyti, darom šitaip, nes mačiau, kad taip daro, tai duoda kažkokį tai rezultatą. Tikrai, aš iš tų projektų mokosi, aš neklausinėju tik tam, kad klausinėti. Aš klausinėjau su, kitą kartą sakau, visiškai egoistiniam paskatom, nes man tai yra įdomu, aš noriu išmokti, aš noriu suprasti, aš noriu pritaikyti ir aš noriu iš to uždirbti. Kokį vieną dalyką iš to, kad tu sužinojai per visas šias laidas, tu pritaikai savo asmeniniuose santykiuose? Ypatingai santykiuose su žmona. Och, tu. Čia, žinot, yra toks, kaip tiesiog galutiniškai vice versa, reikia sakyti, ar kaip. Nu, pirmino atgal tas veikia, ne, kad ko aš išmokstu santykiuose, tą aš pritaikau ir versle, tą aš pritaikau ir savo pokalbiuose su pašnekovais. Ir lygiai taip pat, ko aš išmokstu versle, tą aš irgi galiu pritaikyti santykiuose. Ir gal toksai, nu, vieną tokį pavyzdį galima duoti, ne, kad gal tai skambės kažkiek taip materialiai, gal. Bet santykiai yra lygiai, nelygiai toks pat, o tu pats svarbiausias projektas, realiai pats svarbiausias tavo uabas iš visų uabų, kokius tu turi, kur tu turi akcijų. Tai šeimos uabė tu turi kaip minimum 50% akcijų, tai ir tu tam turi skirti laiko. Jeigu tu to uabo neprižiūri, tai jis ir neduoda dividendų. Tai čia yra faktas. Ir manau, ir bet kuris verslininkas gali pasakyti, kad kiek jie verslų beturėtų, jeigu tu tam neskiri dėmesio arba nėra taip sudėliota sistema, kad kiekvienas verslas turėtų kažkokį tai algoritmą, kaip tu jį žiūri, kaip tu jį prižiūri, kaip tu sėki, kokią atskaitomybę, tai lygiai taip pat ir santykiuose. Tai yra tavo svarbiausias uabas. Ir jeigu tu jam neskiri laiko, nežinau, kiek mano šeima tą jaučia, bet aš irgi galėčiau turbūt ir kitą kartą ir norėčiau dirbti ir ten ir po 16 ar po 18 valandų, kai įsitraukiu. Bet aš labai aiškiai suprantu, kad aš turiu projektą, kuris vadinasi šeima, jis man yra svarbiausias ir aš jam turiu skirti laiko, nes kitaip dividendų aš negaliu tikėtis šitų abą. Tai va tokia turbūt pamoka. Ar buvo tas momentas, kada norėsi spjauti viską ir pasakyti stop? Na, čia reikia pasakyti vieną dalyką, galvoju. Be to, kad buvo ten tokių, kaip sakau, visada pusė pirmos mane užkumpa tos mintis, bet kai mes padarėm pirmą interviu su Viktoru Butkom, Mo muziejaus įkūrėjo, ne, Aira atsimena šitą turbūt laišką ir mes stengiamės po kiekvienos laidos susirinkti tą grįžtamą į ryšį. Ir reikia pasakyti teisybę, kad Viktorui nepatiko. Viktorui nepatiko, bet iš dalies aš suprantu, aišku, čia buvo mano, kaip sakau, ir mano čia ir kvailiausias, ir geriausias žingsnis. Kvailiausias, kad aš dar nieko neturėdamas visiškai patirties iškart pasiėmiau tokio lygio žmogų kalbinti.
bet ir geriausias žingsnis, nes aš sakiau, Viktorai, jeigu jūs man duosit interviu, tai man atsidarys ir kiti vartai. Ir šitą suveikia, ne? Tai sakau, Viktoras yra tam tikras krikštatėvis šito projekto. Nu ir tam, aišku, mes buvom truputėlį sutrikę visi, kad, nes tas formatas, taip kaip mes sukarpėm, kaip mes sudėjom, kaip mes keitėliom tas istorijas, mes ir iš savo komentatorių jautėm po pirmųjų laidų, kad kas čia per nesąmonį, kodėl čia tos istorijos keitėliojasi vietom, kodėl čia taip sukirpta ir čia reikia viską trumpinti, čia nieks tiek nežiūrės ir tam reikėjo jo tokio pasiryžimo nenumesti šito, kad ta laida nu, turi logiką ir reikia sulaukti, kol ta logika atsipirks. Nebereikalo mes darom taip, kaip darom tą formatą, kad jis taip sudėtas, kad jis tiek trunka. Tam yra labai aiškus algoritmas, aiškus supratimas, kodėl mes taip darom. Proto industrijos po dar 100 laidų. Kaip įsivaizduoji? Kur būtum? Kas tai per laida? Tavo vizija? 100 galbūt nėra tas teisingas dalykas, nes nu, dabar mums buvo toks savočkas milestone'as padaryti 100 laidų, padaryti 40 tūkstančių prenumeratorių, bet toliau aš galvoju, kad tikslai bus truputėlį kitokie. Tikslai bus galbūt pakalbinti tos žmonės ir atnešti tas istorijas, kurios dar nebuvo niekada atneštos, kurių nieks nekalbino arba nekalbino taip, kaip mes norėtumėm pakalbinti. Tai 100 laidų nepažadu, bet 100 užduočių ir 100 naujų iššūkių tai tikrai pažadu. Klausimas galbūt būtų toks, aš nuo pradžios filmavimo šitos laidos, toks man kirbėjo klausimas. O kaipgi Erikas išnaudoja šitą laidą savo verslui? Nes pažinčių yra 100 verslininkai iš visos Lietuvos, nuo smulkiausių iki didžiausių. Ar padeda tai jūsų verslui? Tai ar tiesiogiai šita laida konvertuoja į pardavimus, nu, paimkim BIP, ar ne, kur aš operatyviai šiandien dirbu, tokios aiškios koreliacijos aš nematau, nes nekeliu tokio tikslo, bet ar tai padeda man kaip verslininkui, tai faktas. Tai yra mano vadovų klubas, aš taip nu, pagal nutilėjimą vadinu, nes tai yra keli šimtai naujų kontaktų. Tai yra, realiai aš turiu portfelį pažinčių, kur aš galiu bet kokiu klausimu paskambinti, bet kam įvairiausiom temom. Ten nuo kaip daryti verslą kaime, iki kaip daryti verslą pasaulyje, kaip daryti verslą internete ir verslą kosmose ir ta prasme, čia yra mano Wikipedia ir ar aš turėjau iš to gražos, tai taip. Mes su kai kuriais, netgi šitos mūsų laidos dalyviais, esam padarę verslų, esam padarę tikrai gražių projektų ir labai pelningų projektų. Ar šitas projektas man atsiperka, tai nors visiškai nekeliam tikslo savo uždirbti iš to projektą, aš savo tokio tikslo nekeliu, bet nori, nenori, jis vis tiek man atsiperka. Per kontaktus, per pažintis, per bendrus projektus. Tai taip, jis man atsiperka. Prieš porą mėnesių mes socialinėje erdvėje parašėme pakvietimą laidos žiūrovam, kad jie atsilieptų, jeigu turi kažkokią istoriją susijusią su mūsų laida. Klausim, galbūt jūsų gyvenimą kažkaip tai pakeitė mūsų projektas, galbūt jūs pamatėte, priėmėt kažkokį sprendimą, gal pakeitė darbą, gal sugrįžote į Lietuvą. Žodžiu, gal įvyko kažkoks tai pokytis. Ir mes gavom tų istorijų visiškai nemažai. Aišku, visų mes jų parodyti negalime, bet kažkokią tai dalį mes jums šioje laidoje nusprendėme parodyti, o kitas istorijas, tikiu, mes parodysim kažkada ateityje. Taigi pasižiūrėkim žmonių istorijas, kurie nėra galbūt verslininkai, bet priėmė jiems svarbius sprendimus būtent pasižiūrėję šią laidą. Taigi jūsų dėmesiui mūsų žiūrovų istorijos. Tai mano vardas Karolis ir manau, kad aš padėjau žiūrėti Proto industriją nuo pirmos laidos. Tiesiog YouTube ieškojau kontento apie verslą Lietuvoje. Tai aš Gailė, žiūriu Proto industriją kažkur nuo 4-6 laidos. Audrius Pranevičius, aš Airijoje būdamas, čia karantinas buvo įsisiubavęs, pats įkaršys karantino, grinai ir į darbą nereikėjo eiti. Ir išlindo, man aš nepasakysiu tiksliai, kuri laida buvo pirma, bet kažkeliolikta. Na ir užkabino. Tai aš Salnas ir
laidos tikrai nepasakysiu, man rodo gal 50, bet manau virš gal jau prie 2 metų artėsiu. Aš esu Marijus ir pradėjau proto industriją žiūrėti, manau, turbūt nuo pačių pirmų laidų. Dabar kaip tik važiuodamas pas jūs bandžiau prisiminti, buvo apie farmacinę įmonę, kur lietuviška ta garsėje, kur va, būtent įvyko pardavimas ir man atrodo, ten buvo gal antra ar trečia laida, jeigu neklystu. Tai mano vardas Ieva Vitkevičiūtė. Aš proto industriją pirmą kartą turbūt pamačiau prieš kelis metus. Tikrai nežinosiu, kuri konkrečiai laida buvo, bet epizodiškai kars nuo karto vis įkrisdavo kažkaip per socialinius ratus dirbant vienam ar kitam darbe, vis kažkas pacituodavo ar ištrauką atsiųsdavo. Iš kur sužinojai apie laidą, ar tai buvo atsitiktinai pamatėjai, ar kažkur išgirdai, kažkas parekomendavo? Tuo metu dirbau tokiai kavinukiai, jinai buvo ką tik atsidarius, buvo naujas projektas, kurį mane ten priėmė ir leido man ten daryti labai daug dalykų, bet daug man ten trūko labai žinių apie pačią vadybą. Daug turėjau žinių apie tai, kaip ruošti kavą, kaip gaminti, bet neturėjau kaip sumenedžinti visus dalykus ir ką daryti, tai googlinau. Ir YouTube, kaip tik radau tuo metu, buvo pirmasis tas laidos, kaip tik ir buvo su aptarnavimo to viso sektoriaus su restoranų vadovais, tai kuriejais, tai buvo atsimenu labai gerai laidą su Nidu Kuberiu, tada buvo su Lapinsku, tada dar buvo, šiaip aplinkai buvo daug ten tokių žmonių tose laidose, kur, nu, aplink tas laidas, tokių, kuriuos žinau iš kažkur tai, ir visi tokie pasirodė, vau, faini žmonės, buvo gera čia laida, reikia stebėti, tai nuo to laiko žiūrėjau visas laidas iki pačiol. Ką veikia dabar? Dabar esu Eriko padėjėja. Tai kaip taip gavosi, kad nuo to žmogus, kuris žiūrėdavo laidas, šiuo metu esu vat, būtent tokia pozicija? Žiūrėjau tas laidas kiekvieną sekmadienį, kai jos būdavo. Ir galvojau, nu visai fainai atrodo ta laida ir tas Erikas, kai žinai, kai šiaip veikia, nes panašu, kad nu, jis tikrai nėra kažkoks šiaip žurnalistas. Tada atsimenu, ir aprašymė buvo parašyta, kad jisai ten ilgai yra versle, galvoju, kokia jis verslą turi, ką jis veikia, reikia paguglinti patį Eriką. Paguglinau Eriką, radau BIPą ir taip tiesiai šviesiai galvoju, nu, neseksi tie barteliai, ką aš ten veikčiau. Ir tada po kokių 3 metų jau žiūrėjimo laidos, man iš kažkur tai at mane atrado senas kontaktas su moters, kuri dirba headhunterė. Jinai parašė, kad ieškau asistentės, gal norėtum pabandyti suaplikuoti. Aš sakau, ne, nežinau, ar noriu grįžti dirbti į ofisą, aš labai myliu žmonės ir panašiai. Ir jinai sako, nu, šita pozicija labai dinamiška, reikėtų asistuoti Erikui viršulai. Ir aš tokia buvau, what? Rimtai, jam čia tikrai, jam dar paguglinau, ar tikrai tas pats, nes tuo metu buvo gal porą mėnesių, nežiūrėjau, sakau, tikrai tas pats. Tai atsimenu, skambinu mamai klikdama visą, nes mama irgi žiūri laidą, tai sakiau, wow, aplikuoju pas Eriką dirbti jo asistentę. Tai prieš, man atrodo, beveik 6 metus mane pasikvietė toks estiškas startuolis, ten esantis Ragnar Sas, kuris, sakyčiau, toks pagrindinis ar didelis angelas, verslo angelas Estijoje. Jisai pasikvietė padirbėti su 10 žmonių grupe, vystant technologiją skirtą žmonių konstruktyviems pokalbiams vystyti, HR techas vadinamas. Ir dabar papasakokit, ką šiuo metu veikiat ir ką darot? Tai šiuo metu aš esu lietuviško startuolio Mindletic, emocinio sporto klubo įkūrėja ir vadovė. Kaip taip gavosi, kad nuo samdomo darbo galiausiai perėjot prie savo startuolio ir kokią įtaką galbūt arba, nežinau, motivaciją tam turėjo proto industrija? Tai proto industrija iš tiesų prisidėjo prie to, kur esu šiandien. Negaliu sakyti, kad tai vienintelis, žodžiu, kaip spyris, bet būtent prieš 3 metus, prasidėjus pandemijai, vyko toks nuotoliniu būdu renginys internete, hackathonas vadinamas, kur per 48 valandas buvo skatinama ieškoti sprendimų sąsajų su pandemijos kultivuotomis problemomis. Šitas projektas ir vizija laimėjo 2 vietą ir tas laimėjimas davė ne tik labai didelio matomumo, bet laimėjom ir 10 000 eurų ir reikėjo priimti sprendimą, ką su jais daryti. Ir aš turėjau begalę tų savanorių, vienok atrodė gal čia išsidalinti ir važiuoti toliau į normalius darbus, bet keli dalykai lėmė, tarp jų ir Vladas Lašas, apie kurį proto industrija labai faina laida yra turėjus, tai irgi įsiminiau jį ir ten su juo susipažinau. Bet ir viena laida proto industrija kalbino tokią Liną Bartuševičiūtę kažkur aplink tuo metu. Ir jinai būtent dalinosi karantino interviu kažkokį ten buvo daromi.
Tai jinai tuo metu dalinasi apie Aziją ir santykius Azijoje ir tokį gal santykį su Azija ir tai, kad tas interviu vyko nuotoliniu būdu, jis irgi man tokio davė gal drąsos platesniai vizijai, kad iš tiesų tas pasaulis yra žymiai siauresnis, kai tu pajungi technologijas. Ir tuo pat metu susilaukėm dar vartotojų iš Azijos ir kažkaip paštavot Azijos visą viziją, kad gal mes čia galim su tą Aziją ir plačiau dirbti ir galbūt statyti šitą brandą pasauliniu mastu, įtraukiant tuos vartotojus iš Azijos, dar pasitarus su Vladu ir priėmiau sprendimą visgi įkurti įmonę. Pabandyk prisiminti, ką prieš 5 metus pats veikiai, kur buvai apskritai tavo visas. Pakankamai lengva atsiminti iš tikrųjų, nes paskui po to labai pradėjo tokie aiškus įvykiai gyvenimo dėliotis, tai šiaip buvom kaip tik mes grįžę iš Ispanijos, mes buvom pusį metų išvažiavę į Ispaniją pajaustą pietietišką kultūrą ir dar pusę metų padropšipinau, nes buvau toksai ilgalaikis dropšiperis, tai prekyba iš Azijos į vakarus, į Ameriką, į Europą ir tada nusprendžiau, kad tos veiklos man jau gana šiam momentui ir galvoju, kažką reikia pradėti naujo kažkokios kryptį, kažkur gal prisijungti prie kažkokios organizacijos, komandos, tai pamačiau proto industriją ir tada Erikas toks kaip vedėjas, kaip tos laidos toks autorius, tai pasirodė toks labai įdomus žmogus, nors jis apie save niekada nepasakojo. Tai va, čia toks pakankamai, bet jis kadangi su įdomiai žmonėmis, tai tokį darai prielaidą, kad ir jis įdomus. Tai va taip ir tada pradėjau, galvoju, reikia susipažinti su Eriku ir žiūriu, ten vis tiek proto industrijos pabaigoje pasibaigė ir kalbama, Bipos reklama, tai jau tada šiek tiek per LinkedIn'ą perėjau. Ir žiūriu, kad taip, Erikas Bipos vadovas ir galvojom, viskas, jau ieškau naujos pozicijos, reikia susipažinti su Eriku ir ateiti, tapti jo, kaip sakant, kolega, partneriu ir ateiti dirbti Bipą. Tai aš taip parašiau jam į LinkedIn'ą, gan agresyviai, įsiroviau į Bipą ir sakau, dirbam kartu. Ir va taip prasidėjo, va tas man prieš 5 metus, jeigu reikėtų taip apibrėžti tokią, gal čia biškai padirgai papasakau, bet tokia seka buvo. Ką tu veiki šiuo metu? Kokia tavo veikla? Tai mano veikla, tai aš jau nebesu kartu su Eriku, mes pasukom skirtingais keliais, bet visiškai tai, kaip sakykime, proto industrijos dėka aš atėjau dirbti pas Eriką ir proto industrijos dėka aš išėjau iš Eriko, nes iš tikrųjų, sakykime, pati proto industrija labai skatina daryti savo veiklą. Tai nuo to laiko, kai mes pradėjome jau mūsų užsimezgė pažintis, visą laiką su manim ėjo ir toksai verslas kaip ledų vežimėlis. Ir aš šiuo metu, vat, jau kiek čia mes 5 metus turime, kuomet yra proto industrija, šiuo metu išėjau visiškai savo veiklą. Gyvenau Anglijoje, tikriausiai buvo jau 1 metai, kai aš atvažiavęs ir dirbau restorane virtuvės darbuotojų. Ką veikia šiuo metu? Šiuo metu esu restorano vadovas. Tai dabar pasakojat, kaip gavosi, kad nuo to laiko, kai pradėjot žiūrėt proto industriją ir tuo metu net buvot Anglijoje, dabar jau esat Lietuvoje ir esat vadovas. Kokią įtaką turėjo laidai? Įtaką ne būtent vadovui tapti labiau turėjo proto industriją, o labiau grįžti. Restorano vadovu tapau jau būdamas Anglijoje ir dirbau 2 metus restorano vadovu. Tačiau proto industrija, manau, paskatino grįžti čionais, nes pamačius, kad galima ir čionais puikiai gyventi, kurti ir toliau tęsti veiklą. Planas jau buvo, į Lietuvą važiuoti buvo planas, nes žmona jau buvo išvažiavus, namus įsirenginėjom, o aš įstrygau, tiesiog įstrygau tenai, nes skrydžiai atidedami buvo. Na ir proto industrija man tikrai padėjo neišeiti iš proto. Bebūnant tenais ir, grįžau aš į Lietuvą jau pakeltą galvą, sakykime, aš toks, ne verslininkas, ne investuotojas, koks aš jau darbininkų klasės atstovas, tai aš pakeltą galvą parvažiavau, jau su šeima mano buvo viskas suderinta planai priimti, tik aišku, kaip vyrui, kas su darbais. Bet aš tikrai, sakau, važiavau į Lietuvą jau, ramia dušė tokia, sakykime, kai paklausiau, ai, bet ten laidų, 30 tai tikrai turbūt Airijų sužiūrėjau. Tikrai galvojau, prisijungsiu, rankas, kojas turiu, galvos irgi šiek tiek, prisijungsiu prie kokios nors komandos ir padėsiu kurti kokią pridėtinę vertę. Aš visą gyvenimą šiaip vairuotojų pradirbęs ir airių dirbau vairuotojų.
Ir aš jau norėjau palikti tą reikalą, sakykime, vairavimas. Nu ir taip ir gavosi, taip ir išėjo grįžus į Lietuvą. Prisijungiau prie gan jaunatviškos komandos tokios. Nuo pat, kaip aš įsidarminu, jau va, 2 metai bus toj. Tyvas, vadovai, sakykime, darbdaviai, savininkai, santykiai, žmogiški tokie, ne taip. Kaip buvo nuomonė, sakykime, išvažiuojant iš Lietuvos 2001 metais, ne, apie verslininką Lietuvos, tai nuomonė nu, buvo tokia šiek tiek kitokia, sakykime. O kaip sužiūrėjau, va, proto industrija, tai nu, kardinaliai pasikeitė, ką žmonės primasto, kokie projektai, kiek pinigų pritraukti reikia. Ir dar šiek tiek apramino mane, na, sakykime, kodėl aš ne verslininkas, nepatupau verslininku. Ir žiūrėdamas va, proto industriją supratau, kad nu, ne man būti verslininku, nes nu, reikia turėti stiprius, sakykime, riešutus. Ir anksčiau ir dabar vis dar mokiaus mokykloje, tai kai pradėjau žiūrėti mokiaus mokykloje, dirbau savo darbą ir turėjau kažkokią tik neaišku tikslą, kad noriu turėti kažką savo, noriu kažką daryti, noriu kurti verslą, ir tai, bet nieko nedariu tiesiog. Žinau, kad noriu ir tiek. Kelintoj klasėj buvai, kai pradėjai žiūrėti laidą? Arba 9 pradžio, arba 8 pabaigoje. Kas per tuos 2 metus įvyko ir ką tu vat, šiai dienai įvykė? Tokio gal kardinaliai pasikeitimo nebuvo, bet man kas yra svarbiausia, kad aš pradėjau bandyti viską tai, ką apie tai, ką svajau daryti, yra pradėjau daryti, nepavyko, pasižiūrėjau proto industriją, žiūriu, o čia visiems nepavyksta, reikia bandyti iš naujo. Pradėjau bandyti iš naujo, dabar tai tiesiu, dirbu 2 darbus, tiesiog siekiu toliau savo svajonių ir nesakyčiau, kad sėku kitų žmonių pavyzdžiais, bet labai radau, kur atsiremti, kai man nepavyksta ir radau tą savo tą kanalą, tuos žmonės, kurie pasako tą, ką man reikia išgirsti, iš kurių gal Erikas ir spaudžia, ką reikia man išgirsti. Ar iki laidos turi kažkokį, nežinau, savo nusistatymą ar iš aplinkos nusistatymą, vat kas yra verslas Lietuvoje ir galbūt kažkas pasikeitė po laidų? Neturėjau visiškai jokio nustatymą, nes vienintelis informacijos centras, iš kurio gaudau, kas yra verslas, tai būdavo mano brolis, tai buvo labai vienašališka informacija. Bet kai pradėjau žiūrėti proto industriją, aš supratau, kad nėra taip, kaip vienetinė atveju pradėjau domėtis įvairiais naujienlaiškiais, šiaip ugdyti savo finansinį raštingumą. Negaliu skaityti, kad dar pilnai suveikiu, kas yra verslas, bet manau, pradėjau suvokti, kad kas yra iš tikrųjų verslas. Dauguma žmonių buvo toks susidaręs lik mitas, kad Lietuvoje negali padaryti tarptautinio didelio verslo ar apskritai, kad Lietuvoje negali normaliai verslauti. Tu, kaip būdamas jaunos kartos atstovas, koks tavo požiūris ir kokia nuomonė dabar apie verslą Lietuvoje? Kaip tu į tai žiūri ir ką tu matai? Aš šiaip ir dabar daug labai komentarų pastebiu, kad Lietuvos politikai, visa Lietuvos ta, kaip čia, ekonomika, visi įstatymai yra labai žlugdantis verslą ir panašiai, bet nežinau, aš asmeniškai turiu savo tikslą tiesiog sukurti Lietuvoje verslą, kuris būtų Lietuvos ir įpopuliarinti visame užsienyje, kad garsinti tiesiog Lietuvos vardą ir nežinau, man atrodo, kad taip gal yra lengvesnių šalių, kur galima padaryti tą verslą, bet Lietuvoje irgi yra labai geros sąlygos tai vystyti ir mums tai gali paliūdyti bet kokias bendrovės, tas pats Nord Security, Vintedas. Taigi čia visiškai lietuviškos kompanijos, kurios išugdytas Lietuvoje. Ką tau pačiai davė laida per tuos metus, kiek tu žiūri nuo 4 laidos, tai čia jau beveik 5 metai praėjo? Man gal tas ir gražu proto industrija, kiek parodo, kiek daug visokių skirtingų gali būti verslų, tiek didelių, tiek mažų, pačių vadovų gali būti labai skirtingų. Ir man dar labai gražu, kadangi pažįstu patį Eriką gerai ir žinau, kokie jo, tarkim, yra nuomonė apie kažkurios tai dalykus ir jis apie tos dalykus klausia pašnekovų. Ir kai matau, kad kardinaliai, aš žinau, kad kardinaliai Eriko požiūris skiriasi iš tais klausimais, bet jis niekad savo nuomonės neparodo ir leidžia atsiskleisti kiekvienam žiūrovui, kiekvienam dalyviui skirtingai. Nu ir kaip, kokie jie iš tikrųjų yra. Tai tas yra labai gražu. Iš žinių portalų, sakykime, iš skambių antraščių gyvendamas, tai tokia nuomonė ten nekokia gali turėti šitą, bet va, sakau, tokios laidos, tai jos, nu, praturtina tikrai. Nu, nuomonė, nu, ganėtinai keičia apie Lietuvą kaip šalį. Dėl jaunimo labai smagu. Gudrus tikrai lietuvaičiai, ką išdarinėja, nu, taip sakykime, liaudiškai, kas darosi, ką išdarinėja, tokių projektų, tokių sugalvojimų. Dabar čia, kur buvo tas interviu, kur dykumoj šiltnamius, ne, aš užmiršau jo vardą, pavardę, to vyruko. Nu. Bet karts nuo karto stebint pokalbį su vadovais, iš tiesų labai
labai priartina ir sužmogina verslo vadybą. Aš nesudijavau vadybos, studijavau psichologiją. Turėjau viziją, ką norėčiau vystyti, bet iš tiesų įkūrus įmonę, kai jau reikia ją įgyvendinti ar vesti žmonės toliau kasdien ar ne, tai tų pavyzdžių iš tiesų, kur jų praktinių gauti, tai nėra taip lengva. Ir būtent šitos laidos dėka, karts nuo karto būna, kad net ne pati užmatau, bet kažkas iš draugų ar giminių atsiunčia su pasiūlymu, kad žiūrėk, čia skamba, žinai, kaip vat, ta tema, kuri tave domina ir ten ta problema, kurią tu turi. Ir būtent vat, šitoj laidoj netgi liečia tą konkrečią temą, ar ne? Arba kažkokių didesnių ambicijų, kitų verslo stadijų pavyzdžius. Tai matau labai labai didelę vertę. Ar šiuo momentu atsimeni, nežinau, kažkokį posakį iš interviu, kažkokį pašnekovą, kuris va, tau va, įstrigo ir gal yra vienas iš įsimintiniausių, ar galbūt keli tokie yra? Aš gal atsimenu labiausiai, nežinau, ar čia iš vienas žmogus, manau, labai iš daug, tą daug yra sakę ir man įsimenė tiesiog tas faktas, kad reikia visą laiką bandyti, suklysti, pasimokyti iš to klaidų, bandyk. Nes tik noras plus veiksmas sukuria rezultatą. Praktiškai, manyčiau, kiekvienoje laidoje kiekvienas vadovas kartoja, va, tai gal ir būtų ta žinutė, kur tu klausi, ką geriausiai įsiminiau, kad reikia nebijot klysti, daryti daug klaidų ir daryti kažką vis iš naujo. Ir jiem pasiseka, manyčiau, tuo jie ir skiriasi nuo kitų žmonių, ar ne, kad jie suklydė, toliau eina. Ką rekomenduotumėt žmonėm, kurie šiuo metu galbūt yra užsienį, svarsto, ar man verta grįžti, ar neverta grįžti? Labiau rekomenduočiau, kurie dar nebuvo užsienyje, išvažiuoti užsienį ir pabūti šiek tiek laiko, tačiau grįžti. O žmonėm, kurie yra užsienyje, tikrai siūlyčiau grįžti, savo pinigus investuoti čia nais, kurti, dirbti ir gyventi čia nais. Agituot aš tikrai negituosiu, sakyčiau, čia kiekvieno yra asmeninis. Man pavyko, apie ką aš svajoju, svajokim, nenuleiskim rankų, svajonės pildosi, tikrai pasiseks. Jeigu nesėdėsi ant sofos ten dienų dienas ir komentarus tik tai neskaitinėsi, tai ir viskas gaunasi. Ką rekomenduotum kitiem, gal kažkokį patarimą, kurie svarsto, ar man įgyvendint savo idėją, įgyvendint? Manau, kad svarbiausia, kiek skausmas tau yra įdomus, kurį tu sprendi, problema, kurią tu sprendi. Nes galų galiai tai remsis tavo vizija, kokią ateitį tu nori matyti. Ir jeigu ta vizija yra, tas skausmas yra tau įdomus, ta vizija yra aktuali, tai visi kiti trikdžiai, nežinau, įkūrimas, popierių supildymas, finansų valdymas, Excelio lentelės, žmonių vadyba, atsirandančios galimybės, atsirandantys finansai, dingstantys finansai, taps tik tai akmenys keli. Bet ar kurti ar nekurti, tai ar tau rūpi problema, kurią tu nori spręsti ir kiek ilgai tau nori rūpės. Ar tiek rūpi, kad tu naktį atsikėlęs, nes iškilo kažkokių tai iššūkių su tavo verslu, ar tu iš tiesų vis dar turėsi tos motyvacijos su tuo dirbti. Valentinai, prie mūsų prisijungė kolega. Kokia proga? Jo, paaiškink, kodėl. Tai Nerijus yra bendrai kūrėjas ir finansų vadovas. Tai šitas verslas kam priklauso? Kieno jis? Tai mes esame 5 iš esmės, kaip sakyti, akcininkai. Tai mes su Nerijumi esam kaip bendrai kūrėjai akcininkai. Mhm. Turime taivaniečius, iš kurių ateina tos visos ir auginimo žinios. Tai jie yra vieni iš akcininkų ir turime tada du privačius angelus investuotojus. Ai, kurie patikėjo idėją, bet čia jau lietuviai. Lietuvis ir Danas. Ai, Lietuvis ir Danas. Bet abu gyvena Lietuvoje. A, okei. Okay. Iš kur atsirado šitą idėją? Kas ją atsivežė? Iš kur? Dar pati idėja, sakyčiau, gimė gyvenant Kopenhagoje tuo metu. Dar buvo 2019 metai. Tiesiog sužinojau apie vertikalų ūkininkavimą kaip dalyką. Tai tuo metu nuskambėjo tiesiog kaip futuristinis dalykas ir tada tiesiog pradėjau gilintis į problemą, pastebėti, iš kur salotos
atvyksta būtent tuo metu į Daniją. Pastebėjau, kad dauguma žalumynų yra iš Afrikos, pietų Europos šalių ir pastebėjau grįžęs tas pačias tendencijas į Lietuvą. Ir tiesiog pradėjau domėtis technologiją. Nors tuo metu dirbau investiciniam banke, atrodo nieko bendro neturi su ūkininkavimu, bet sakyčiau, pats konceptas užkabino. Tai tada pradėjau atlikti tiesiog rinkos tyrimus, kažkaip prikalbinau Nerijų prisijungti prie projekto. Pradėjau galvoti apie finansavimą, aš tuo metu irgi investiciniam fonde dirbau, tai taip pat ir pradėjom bendrauti. Tai iš esmės nuo to fundraisinimo perėjom prie to, kad matom bendrus taškus, įdomu, darom kartu. Tai va taip ir atsiradau. O bet galvoju, kodėl salotas? Tu turi žinių finansus, galėjot, nežinau, raketų mokslų užsimti, ne kokį nors. Užsimėt salotum. Visą laiką norėjosi prisidėti, vis tiek tas prisidėjimas ir prie visuomenės turi svarbų aspektą. Ir gyvenant užsienyje, jau 9 metus buvau būtent svetur ir visą laiką laukiu to tinkamo momento grįžt atgal į gimtinę ir būtent suvokiau, kad su tokiu projektu galima prisidėti prie to kasdieninio vadinamo stalo. Aš dar prieš fondą saulės elektrinių verslą turėjęs, tai toks irgi į žalumą, į viską, tai man pakeliu šitie irgi. Okay. Tai tave parvijo į Lietuvą, tu ieškojai galimybės grįžti į Lietuvą, ar kai atsirado idėja, sugalvojai, kad reikia važiuoti į Lietuvą šitą daryti? Kai atsirado idėja, tada. Bet visą laiką niekur nebus geriau nei gimtiniai. Galim apsimetinėti, kai faina užsienį, niekad nesijausi kaip savo žemėje, tarp savų žmonių. Tai visą laiką su žmona galvojom apie tai, planavomės. Ir vat buvo tas vis tiek kertinis momentas. Ir tuo metu siuntėm pavyzdžius tinklam ir kai gerą būtent atsiliepimą sulaukėm, tai atsimenu ir Nerijui paskambinu, sakau, Nerijau, žinok, iš darbo išėjau ir nutraukiu nuomą sutartį. Tai po 9 metų, pakankamai stiprus ėjimas, bet iš kitos pusės žiūrint, kada jeigu ne dabar. Man negaliu patikėti, kad dėl salotų Lietuvą grįžai, bet tegul. Kaip susiradai taivaniečius? Dar būdamas Danijoje, ėmėjai ieškoti, kas galėtų padaryti kažkokią technologiją? Taip, tai būtent taivaniečiai yra vieni iš pradininkų būtent vertikalaus ūkininkavimo ir tuo metu taivaniečiai diegia būtent sistemą Kopenhagoje ir aš tik tai žinau, kad taivaniečiai yra vieni iš pradininkų, tai tiesiog pradėjau domėtis, kokios įmonės užsiema vertikalių ūkininkavimu ir vienas iš akcininkų Taivano įmonės yra Danas. Ten yra šeimos verslas, tai tiesiog tas ir kažkiek ir daniškas ryšys padėjo, nes aš buvau Kopenhagoje, irgi tinkamo laiku, tinkamoje vietoje, tai tą santykį ir užmeskiau dar čia 20 metų pradžioje, visai prieš COVID-o pradžią. Okay. Atsirado taivaniečiai, pasakė, kiek kainuoja technologija, pasakė ten, nežinau, efektyvumus kažkokius, pasakė, ko reikia, kad tai būtų rentabilus verslas, ar ne? Ir toliau grįžti į Lietuvą ir... Tai dar Kopenhagoje vyko visi įsivertinimai ir tikrai yra verslas tame. Aišku, COVID-o atsiradimas, sakyčiau, iš gerosios pusės prisidėjo prie būtent šio dalyko, nes tiesiog žmonės suprato, kokios ilgos yra tiekimo grandinės, kaip šalis negeba apsirūpinti savo šiuo atveju žalumynais. Tai tie, sakyčiau, kaip tyrimai vyko ilgą laiką, vis tiek analizės, pats irgi ekonomistas, Nerijus irgi iš finansų pusės, tai tikrai daug skaičiavome, žiūrėjomės ir, kai jau sakau, kai tas pirminis pavyzdžius iš Kopenhagos vertikalaus ūkio išsiuntėm į Lietuvą ir būtent kai tas geras grįžtamasis ryšys buvo, tada ir buvo tas aha momentas, kad reikia daryti. Lietuva šiaip gyja agrarinė valstybė, ne, ir nusprendė, kad Lietuvos ūkininkas galėjo plošti, darydamas pastato viduje ūkį. Mes labiau žiūrime per importo pusę. Šiai dienai apie maždaug 70% žalumynų atkeliauja iš kitų šalių, pietinių, tai mes žiūrime, kaip sumažinti importo dalį, o neatimti kažkokios dalies iš ūkininkų. Tai labiau žiūrim per tą galimybę, kad mes galime pasiūlyti produkciją kasdien visus metus, nes mūsų neįtakoja lauko sąlygos.
Tai žiemą realiai tu tapsi savotiškas monopolistas, ar ne? Galėsi kainas 3 kartus pakelti. Nu, turbūt italų, izraelio ūkininkai neleis. bet lengviau. Mhm. Kas sugalvojo šitą technologiją? To, kaip ir vis tiek pradininko, nėra taip tiksliai nustatyta, kas būtent tą vertikalų ūkininkavimą sugalvojo, bet būtent Taivane, kas liečia taivaniečius, nes yra vieni iš pradininkų, bet tiksliai pasakyti, kuris pakankamai sudėtingai, bet technologija iš taivaniečių yra būtent pats įkūrėjas Winstonas, jisai atėjo iš ledų technologijos, tai valdė didžiulės įmonės ir yra vienas iš žmonių, kuris sugalvojo plazminį tą plokščią televizorių, parsidavė technologiją, tada turėjo rimtą ligą, vėžių susirgo ir tuomet būtent jisai suprato, kad galima iš tos ligos išeiti tik taip per mitybą. Ir pradėjo domėtis būtent labiau tuo žaliu maistu, sveikatingesniu. Ir kai jisai iš tos ligos, kai tiesiog pagijo, turėjo tą mintį, kad galima užsiauginti tą būtent šviežią produkciją, bet kaip jau užsiaugin mieste, tai turint ribotą plotą, tai auginant viršų, iš kur kaip, jeigu reikia saulės, aha, yra ledai, leduose yra daug žinių, tai va tas ir ta idėja taip ir pradėjo vystytis, tai dar 2008 metais būtent Taivane ir jau 2013 jie pasileido pirmą tokio mažo, sakyčiau, dar masto tokį labiau R&D dabar ten, tokio pobūdžio vertikalus ūkis ir jau 2017 pasileido panašaus derliaus dydžio žiūrint gamybinės patalpas, kurias turim čia. Mhm. Tai žodžiu, šitą technologiją, kurį čia matėsi už stiklo, sugalvojo žmogus, kuris sukūrė ledinį televizorių. Taip. Ir pardavė Samsung. Taip. Niekas. Kas čia yra efektyviau negu paprastam ūkija? Ir jūs iš energetikos pusės. Tai apskritai žiūrint per mūsų du svarbiausi kaštai yra žmonės, turbūt kaip ir tradicinė ūkija, tik tais, kad mes tų derlių turime, ne, 12-15 per metus versus keli tradicinė ūkija, ne, tai jau čia žmonių efektyvumas ženkliai padidėja, o antras yra, ko galbūt tradicinis ūkininkas nepatiria, tai yra energetiniai tokie kaštai, nes mums ledai šviečia dieną, šviečia naktį ir iš esmės mes vos ne vieną megavatvalandę, vat kiekvieną valandą ir deginama, ne? Mhm. Tai tie kaštai tikrai ženkliai didesni yra negu tradicinio ūkininko, tačiau atperka idealus klimatas augalui, kurio būtent ir augimas greitesnis, skonio savybės, mineralinės visos savybės, jis tiesiog auga idealiose sąlygose, tiek kiek reikia saulės, tada, kada reikia saulė, tada, kada reikia vėjas su ventiliatoriais, vanduo prisotintas to, ko reikia tuo metu, kada reikia, tai visa tai leidžia išvengti trašų, ne, vandens kiekio tokio didelio, nes čia mes tik 10 ar 5% to naudojame, ką tradicinis ūkininkas. Tai visa tai įvertinus mes galime pradėti konkuruoti, ne? Nu, net nepradėti, mes galime ir konkuruoti su tradiciniais ūkininkais ir turint omeny, kad na, auginame tokioje švarioje aplinkoje, apskritai net nu, galim atsidaryti mūsų pakuotį ir tiesiog valgyti, net neplauti, nes nu, mes nei ten kažko purškiam, nei dedam papildomai ir tiesiog yra augo vandenyje, tai nei žemim dar kažko, kas galėtų būti kaip nu, ekstra kažkoks nepatogumas vartotojui. Ir šitą vandenį jūs dar sukat, ar nėra tu irgi? Sukam. Mėnesį laiko vienam augalui, paskui išleidžiam ir vėl naują prileidžiam. Gerai. Finansavimas. Susiskaičiavot, susirado technologiją, susirado iš kur pasitiekti, kiek čia reikia susidėti, kad būtų logiška, rentabilu ir atsipirktų. Kokia ta suma gavos, kai susiskaičiavot? Kokios investicijos reikėjo? Tai viskas sudėjus 8 milijonai. Tai vat pradžio gal atrodė arčiau kokie 6-7, kurių reikia, bet susivertinus dar visokius opeksus pirmų metų ir kad nereiktų paskui vėl vis
reizintis per naują tos pinigus, ar ne, naujo finansavimo ieškoti, tai apsistojom ties 8 milijonais, iš kurių 3 yra paskola, o likę yra į kapitalą. Iš akcininkų surinkti, sunešti pinigai, ne? Taip. Kodėl jums reikėjo verslo angelų finansavimo, kai jūs tarp akcininkų turit žmogų, kuris sukūrė ledinį televizorių? Aš sakyčiau, jų tokia strategija yra. Jie įdeda tą savo koją, ne, tiek į akcinį kapitalą, ne, tiek į patiekdami įrangą, bet jų dabar fokusas daugiau yra į pačią įrangos gamybą ir būtent jos developmentą ir leidžia tiems vadinamiems lokaliems partneriams, ne vietiniams, kurie mes suprantam rinką ir galime čia tiek ir tą patį finansavimą rasti ir klientą ir na, padaryti tą verslą čia vietoje, tai atiduoda vat, būtent vietiniam, o jie, na, nežinau, gal dienos pabaigoje po kelių metų pataps didesnis mūsų akcininkas. Tai jie tiesiog eina tą savo strategiją, kad nedidelis yra, nu, santykinai nedidelė investicija į įmonę, jie savo pinigus naudoja daugiausia tobulinti tą technologiją, kad mes kaip plėsimės, kad jau būtų ten ne 7, 8, kokie 11 kartos ledai, ne, nu kaip pavyzdys. Tai jo. Ir 8 milijonai eurų, kada atsipirks? Skaičiuojam 5-6 metai. Ir 500. Priklauso nuo elektros kainų. Taip. Iš esmės, irgi tiekiame tik tai žalią energiją, tai naudojam tik žalią energiją. Tai jeigu jūs su saulė kokią užsifiksavo tarp vėjų, tai jums kaip ir aišku, ja, ne? Ja. Šitas, va, kas dabar pastatyta yra, kiek apyvartos gali va, toks verslas padaryti per metus? Apie 4-5 milijonus. Apie 4-5 milijonus. Jeigu tas rušis, kurias dabar auginam. Mhm. Jeigu pereitume prie labiau egzotinių, kur daugiau yra pridėtinės vertės, galėtų ir daugiau būti. Ok. Kokie planai jūs? Mažinti toliau importą. Tai iš esmės, tai tiek ir plėtra užsienyje, tiek ir Lietuvoje, bet nu, Lietuva, tai pirmiausia, sakyčiau, dar čia turim daug ką nuveikti su šituo, ne, nes mes kol kas dar veikiam 20-30% pajėgumų, iki metų pabaigos užauksim iki to 100%, bet lygiai grečiai žiūrim į užsienį. Nu, tas pas užsienis kreipiasi į mus, turim tikrai nemažai tų kontaktų ir prašo vienur kitur, mes šiek tiek fokusuojamės į galbūt savo regioną aplink Lietuvą, tai bet niekada negali sakyti. Žodžiu, tikslas yra išdirbti modelį, kuris pilnai veikia ir tada skeilinti. Taip. Taip. Nu, good. Galvoju, ko aš dar jūsų nepaklausiau, ką norėjau. Praleidom ką nors įdomaus, ar ne? Šiaip nepaminėjom, kad čia 10% Lietuvos valgomo kiekio galim patiekti. Vat šitam, ką mes matėm šiandien. Parduotuviai parduodamo gal. Parduotuviai jo parduodamo. Visose parduotuvėse parduodamo. Kad įsivaizduot, nu maždaug čia Kauną galime apmaitinti kiekvieną dieną šviežiom salotom. Įmant Kauno gyventojus. 10 tokių angarų ir pamaitinat visą Lietuvą. Visą Lietuvą. O tu gali sufeikinti rinkimo rezultatus? Nu, ne. Ai, bet kai bus elektroninis balsavimas? Kai bus elektroninis, jo, tada. Ai, nes dabar teisingai anketas. Nes dabar, nu, čia per daug darbo. Ten bus viskas vienoje vietoje, žinai, gražiai padėta. Jo, dėl to, nu, tam tikrų rizikų yra, aišku. Mhm. Aš galvoju, kaip jūs pardavinėjat savo paslaugą? Nuinant, nulaužiat kompą ir uždedat ant ekrano, kad pirkit mūsų paslaugą, nes mes radom pas jūs spragų. Jo, ir čia vat buvo irgi, vat, aš dabar taip, jeigu prisimint, kaip ta pati pradžia buvo. Tai taip ir buvo, ta prasme, kad mes surandam kažkokią tai spragą, kažkokiam, nu, tarkim, finansų įstaigoje. Ir tada tik tai, kad tai nebūtų kaip kažkokia, nu, nežinau, reketo forma, ne, tiesiog sakom, vat yra spraga, mes ten, kaip sakyt, pasirengę suteikti visą informaciją, visą kitą. Todėl, kad tada dar tas spragas, visokius susilaužimus, tai žiūrėdavo taip, kad čia, žinai, tau, nu, o ko tu čia iš vis žiūri, žinai, aha, o čia mes tau čia tuoj, žinai, nes ten kartais, jeigu vat, kažką padarydavo, tai ten, žinai, nu, būdavo tikrai, tu gali ilgai nemiegoti, žinai.
Tai va, tai dėl to mes taip stengiamės gražiai, žinai, kad va, čia mes jūsų banke ten suradom tam tikrą spragą, va, štai visa informacija, mums iš jūsų nieko nereikia, jums iš mūsų, nu, jeigu kažko reikia, tai va čia telefonai, žinai, galite paskambinti. Okay. Nu, ir atitinkamai, aišku, žmonės, nu, pažiūrėdavo, ateina ten tokie, dar mes jauni buvom, žinai, nu, pažiūri, nu, gerai, žinai, tipo, nu, padarykit kažką, nu, ir ten mes, o vėlgi, mes nei nežinom, nei kiek tai kainuoja, nei ką, nu, ta prasme, tiesiog, va, taip, nu, nežinau, tiek tai, žinai, pažiūri, aha, praėjo, gerai, nu, tai reiškia, žinai, kitą kartą, nu, dar biškį pridedi, žinai, vėl praėjo, žinai, nu, tada, kol nebepraeina. Tada, žinai, va, tai yra paslaugos kaina, žinai, nu, va, tiesiog, nes mes nebuvom nei, tikrai niekad apie tą verslą ten, žinai, nes, va, aš dėl ko ir nelaikau, žinai, va, kad yra, va, verslininkas, tai toks yra, kur, žinai, va, sugalvojai kažką ten įkūrėjai, suradai komandą, visą kitą. O mes buvom labiau iš tos tokios, kad mes, va, kažką mokam, turim kažkokį, aišku, tą, va, įgūdį ir matyt, nu, mes nežinom, bet galvojam, kad jisai yra reikalingas. Aišku, ten pasirodo, kad niekam to nereikia iš tikro, tai ten tas ilgas periodas buvo, na, prasme, kur, nu, kažkaip tu bandai, bet, nu, lieki labai nesuprastas, nes mes panašu, kaip sakyt, ne ta rinka, ne tie metai ir taip toliau. Organizacijos, ane, tarkim, nu, mokesčiuose, jeigu ten dirba tavo teta, tu paskambinsi tetą ir skisi tetą, pažiūrėk, kiek uždirba mano kaimynas, tai teta padaryti to negali, nes, nu, jį turės pasiaiškinti, kodėl žiūrėjo, nes viskas yra loginama, ne? Galvoju, tavo organizacijoje, tu turi, kiek, 15-19 kolegų? 15. 15, tai hakeris irgi turi pagundų, ar ne? Ta prasme, jis eina pro daugybę informacijos, žinai, ir turbūt neretai jūs balansuojate ant tokios etikos ribos. Tu gali pasižiūrėti, bet kaip ir gal ir negalima pasižiūrėti. Jūs kaip nors organizacijoje šitą sekat, ar tiesiog pasitikėt darbuotojais? Tai pirmas dalykas, ne, kad mes atliekam įsilaužimo testą ir mes kartu su klientu susitariam, ne, kad mes ką mes tikrinam, kokia apimtim ir visa kita. Kitas dalykas, kad mes tikimės, kad klientas ten kažkokias apsaugas turi, nu nebus taip, kad, žinai, ateisi ten ir keurai viską, žinai, nusikopijuoja. O ir kitas dalykas, kad taip yra registruojama, ta prasme, kiek, kokio duomenų, tai yra, jeigu kažkas perteklinį kiekį parsisiūs ir panašiai, nu tai turėsim su to žmogum kažką tai, nu, pasikalbėti, žinai, ta prasme. Mhm. Aišku, panacėjas galbūt nėra, nes, nu, jeigu žmogus pamatys tą informaciją iš galvos, aš jam neištrinsiu, žinai. Nu, dar kol kas nėra tokios technologijos, žinai. Istorijų kokią nors gali papasakoti? Istorijų, tai jau kaip visada, žinai, tų istorijų yra ten, pavyzdžiui, nu, būna, tarkim, su kokiu, nežinau, ten fiziniu patekimu, ar ne, kažkur reikia patekti, ten, nežinau, kažką padaryti. Nu, tarkim, klientas turi kažkokią serverinę ir jam, vat, įdomu, ten yra apsauga kažkokia, žinai, ir šitą. Nu, ir jis užsako, va, tokį auditą, kad jūs turit patekti į jo serverinę fiziškai per spinas ir ten kažką nuveikti. Nu, kažkaip, ta prasme, čia jis sako, nu, patekit. O kaip jūs, nu, ta prasme, okay. Mes susitarėm, kad su fūra į sieną mes turbūt nesirėšim, ar ne? Taip. Tai va, tai tarkim, kad tavo procedūra, tarkim, kaip ten apsauga įleidžia žmonės, tarkim, patikrinti, ar nei veikia. Mhm. Nu ir va, ir dabar aš kaip dabar atsimenu, vat vasara, karšta, 30 laipsnių, žinai, galvojam, aha, tuoj, paėmėm ten vienas tos darbuotojas, nu pasi labai toks veidas patikimo žmogaus. Nu vat aš nežinau, kaip tai paaiškinti, bet, nu, yra, nu, tu toks, aš nežinau, aš jį pats pas savo namie įleisčiau, žinai. Mes jį perrengėm, nusipirkom tiesiog, nu, tas spets rūbus kažkokius, ten kažkokį lagaminą, ten įrankių kažkokių, aš senokai buvo. Aprengėm ir į tą serverinę nusintėm, žinai, karštą, sako, kondicionierius patikrinti, žinai. Ten pasiemi, pasidarėm kažkokius tos beidžikus, žinai, kažkokios įmonės, kuri ten realiai aptarnavo tą klientą ir taip toliau. Bet ten turi pagal sąrašą. Ten esmė buvo, kad apsauginis turėjo patikrinti, reiškia, pagal sąrašą. Nu, įsitikinti, kad tai yra darbuotojas ir panašiai. Bet čia, kai žmogus, nu, visas toks, žinai, patikimas. Tai va, ir tada apsauginis jam ir sako, žinai, o tai gali gal čia mano kondicionierių, nes čia apsaugos ten būdelė kažkokia, ten karšta, sako, gal tai čia gali, žinai. Sako, gerai, tai aš pradžioju serverinę. O po to pas tave, pažiūrėsi, žinai, nu ir, nu jo, pradžioje serverinė, ten serverinė užtenka, nu, tiesiog nuotraukas padaryt, kad, nu, mes ten buvom, nu, grįžo apsauginis ten kažką, sakykime, paprašė pažiūrėt, nu, tas pažiūrės, sako, aš tų kondicionierių nežinau, nu, tipo, ir, tai va, nu, tai tokia, žinai, paprasta, tokia pusiau anekdotinė, žinai, istorija, bet va taip galima, žinai, nu, veikia, ar ne? Ar jūs siunčiat įmonių buhalteriams laiškus su prašymu direktoriaus vardu greitai pervesti kur nors pinigus? Ne. Nu, turiu omeny savo iniciatyvą, ne. Jo, tai, bet ta prasme, tokia, nu, kaip variantas yra. Aš va dabar apie dar linksmas istorijas, žinai,
Tai buvo irgi ta, kad, tarkim, nu, ten viena įmonė paprašė atlikti tą socialinės inžinierijos patikrinimą, vadinamą, ar ne, ir mes ten nustatėm, reiškia, kad yra buhalterė ir jos draugė kažkokia, ne, nu, ir kadangi laiškų siuntėja gali suklastoti, ne, tai, nu, tiesiog iš susirašinėjimo, nes mes kažkaip turėjom prieigą ten, kur matėm, nežinau, tą ryšį tarp tų žmonių, ir reiškia, nuo jos draugės, mes tada dar galima buvo prie Outlook'o ten prikabinti tos Excel failus ir taip, nu, vykdomuosius turiu omeny. Ir tada visi siuntinėdavo tos tokius flešinius, ten, nežinau, Excel failus, vykdomus failus, kur ten katinukai kokie šoko harmonika grojo, sakyt. Ir mes prie to failo, nu, duodė ten galimybę, kad turėtum paskui galimybę prisijungti prie to, nu, vartotojo, kuris pasileido tą failą. Ir mes to tai persiuntėm, nu, gal tai, aišku, iš draugės gavo, pasileido, bet po to žmogui atėjo galvo, kad čia rimtai juokinga ir jinai davai visiems siūst. Ta prasme, pas mus jau sėdėm, žinai, jau jungiasi ir iš vienos, ir iš, jis, sakau, čia mes kažką turbūt, ne, nu, nu, taip negalima, žinai. tai va, tas testas, nu, nuėjo šiek tiek, nes ten jau iš tokių, žinai, nu, labai, nu, tiesiog per daug žmonių tiesiog išplito tas, reiškia, failiukas, nu jo. Tai, aišku, ten nieko kengsmingo nebuvo, tiesiog mes registruodavom, kad ir yra toks prisijungimas, visa kita, bet, nu, tiesiog jau, vat irgi, kaip valdyti tą apimtį to testavimo, kad netyčia neužkabinti kažkokio tai svetimo tinklo ir taip toliau. Ar yra institucija, kuri prižiūri, nežinau, hakerius? Vėlgi, kai, ką mes laikom hakeriu, ne? Hakeris tai yra žmogus, kuris turi nestandartinį mąstymą, jisai bando kažką tai nestandartiškai ten apeit apsaugas ir panašiai, bet jisai nedaro kažko blogo. O vat kibernetinis nusikaltelis tai yra tas, kur kortelės vagia, kur ten dar kažką, kur reikalauja išpirkų visą kitą. Tai va čia tie vat antra kategorija pas policiją, ten, jeigu globaliai ten FBI, NSA ir visą kitą. Nu, šiaip tai, nu, ten kažkokio kuravimo kaip ir nereikia, žinai. Ne, nu, o čia mano klausimas gar toks, žinai, eismą gatvėje prižiūri kelių policija, ne, ten mokesčių mokėjimą prižiūri VMI, ne. Jeigu apie veiklą prižiūri jo, vat, tokius nusikaltimus, kibernetinius nusikaltimus. Nu tai nusikaltimus taip, yra policija, yra nacionalinio kibernetinio saugumo centras, okay. Yra ten galbūt ryšių reguliavimo tarnyba kažkiek, nes ten kars nuo karto keičiasi. Jeigu nacionaliniu mastu, tai ten ir krašto apsaugos ministerija turi savo, žinai, irgi pareigūnus tam tikrus. Dabar tada daug tokių techninių klausimų turiu, taip trumpai perbėgam, nes bus tokia techninė dalis. Ar makas yra saugesnis už PC, ar ne? Čia kaip, žinai, galvoju, padarykim žmonėm, žinai, visigi nori mako, ne? Tai jo, saugesnis. Ne, iš tikrųjų, ta prasme, jeigu taip atmetus ten visus juokus, tai be abejo, makui yra mažiau virusų, pavadinkim, grubiai, labai tariant. Tai jeigu, nu, nori, kad būtų saugiau, galbūt makas labiau tinka. Ar reikia užkliuot kamerą, kompo? Nu, nežinau, ta prasme, žiūrint, ką, nu, tau, nuo tavo, žiūrint, ką tu prie to kompo darai. Tai va, tai ta prasme, nu, galima užklijuoti, nu, blogiau nebus. Šiaip būna tokie, kur išpraivasi, jo, tai tokį dalykėlį užsikliuoti, tai tada tau ar ramai. Tavo užklijuota kamera? Ne. Ne, neužklijuota, okei. Okay. Ar VPN'as padeda saugumą ar ne? Nu, jis užtikrina šifravimą iš taško A į taško B. Tai yra, vat, jeigu esam, tarkim, kažkokioj šaly, ten, kur galbūt yra tikimybė, kad mūsų tą, žinai, srautą kažkas perims, tai tuomet taip VPN'as jis užtikrina šifravimą, kad mes, nu, galime prisijungti saugiau. Mhm. Bet ar dabar kiekvienam jo reikia, vat, šiandien, tai, nu, ta prasme, vat, esant namie Lietuvoj, tai, nu, turbūt ne, čia, vat, yra tam tikrais atvejais, keliaujant ir visą kitą. Slaptažodžių piniginės. Dabar madojanė yra saugoti visus slaptažodžius į vieną piniginę ir tada hakeriui užtenka tik vieną slaptažodžių sužinoti ir jis visus sužino. Taip. Dabar geriausia, vat, ką galima padaryti su tais slaptažodžiais, tai turėti tą antrą faktorių. Tai yra kažkokį autentifikatorių, tą appsą prisirišti, ne, kad tai būtų ir tai, kad tu žinai, ir tai, kad tu turi. Kažkokį dar daiktą, nes tokiu atveju... Nu, ale, SMS žinutė. Tai jo, ten, nu, SMS žinutė ar irgi gerai, bet SMS'us galima ten vis tiek kažkaip perimti ir panašiai, o, nu, teoriškai. Uh-huh. Ne, o va, tas, jeigu appsas, autentifikatorius ar Google, ar Microsoft, ar dar koks nors, tai va, laikoma, kad tai yra geriau negu SMS'us. Tai... Gmail'as ar Outlook'as, kuris saugesnis? Vienodai.
vienodai saugus ar vienodai nesaugus? Žiūrėkit, dažnai klausimai yra, ar čia mes vat savo serverį pašto turėkim, ar naudokim ten kažkokią paslaugą, ar Microsoft, ar Google, ir panašiai. Dabar žiūrim, kas, kieno biudžetas yra šiek tiek didesnis, žinai, saugumo, ar Microsoft, ar jūsų, žinai. Nu, tai tiesiog tinkamai naudojant turbūt, nu, yra, kaip sakyt, saugiau ta, žinai, paslauga iš didžiųjų tiekėjų. Piršto antspaudas ar Face ID? O čia vat man visą laiką geras klausimas, ar ne? Nes piršto antspaudas, tai nu, jį galima kopiją pasidaryti, ar ne? Nu, piršto. Okay. Ta prasme, nu, paimam stiklinę, aš tau daviau, tu atsigeriai, paskui... Kaip filmas, čia, čia kaip filmas, iš tikrųjų taip ir yra. Mhm. Tada mes pasidarom šitą, tik tai būna kai kurie davikliai dar žiūri, kad, reiškia, šiltas pirštas būtų. Nu, nes tiesiog jeigu... Mhm. Tai va. O Face ID, tai dabar irgi toks klausimas yra, kad buvo nemažai tokių, kur tu tiesiog žmogaus video iš kito telefono gali parodyti ir jis atsirkins. Ir galų gale, jeigu iš tavęs kas nors nori tą telefoną atimti, tai autentifikacijos priemonė dar pirštuką nukirpta. Nežinau, nu čia tarkim kokioje Lotynų Amerikoje aš taip įsivaizduoju, ten Hebra gal taip ir, žinai, nu, ne variantas yra, žinai. Tai... O tiesa, kaip hakerių darbą pakeis dirbtinis intelektas? Jau naudojat savo darbę? Naudojame, aišku. Tai čia pakeis galbūt taip, kad ta profesija gal kaip ir išnyks, aš tikiuosi. Nes neliks galbūt tų spragų, todėl kad AI ką gerai daro ir tas chat GPT ir panašiai, tai jisai gerai tau, nu kaip gerai, aišku. Žinai, gali ten su juo pabendraut, kai neturi su kuom, bet kitas klausimas yra, kad tarkim programuojant, nes daugelis tų spragų, kurias mes aptikinėjom, jos sukuriamos programavimo metu. Mhm. Ir jeigu teoriškai programuotojai nedarytų klaidų ir visos technologijos būtų saugios ir tokia utopija būtų, tai tada mūsų tas darbas neturėtų kaip ir prasmės. Ar čia GPT gali parašyti virusą? Jo. Visi mėgsta pajokauti, ne? Jeigu tarkim iš manęs gavo kažkokį virusinį laišką, sako, mažiau žiūrėk pornografijos, ne? Kodėl yra taip siejama pornografinė svetainė su virusais? Ar tai yra, nu, nežinau, nu, istoriškai, nes kol nebuvo centralizuotų resursų, nu, kurie ten, sakykime, jau egzistuoja ilgą laiką, tai žmonės, kaip jie eidavo į Google, ten parašo tos savo trokštamus keywordus ir patenka į kažkokį ten trečiųjų šalių, ten, nežinau, tinklalapį, kur tame tarpe. Galbūt nebūtinai tų kuriejų, bet kažkas, pavyzdžiui, įsilaužė į tą tinklalapį, kažkokį mažesnį, ar ne, ne apie tos centralizuotus dabar kalbam. Ir ten patalpino kažkokį kodą, žinai. Ir va taip vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą. Nu ir tokia kaip ir koreliacija atsiranda, žinai. Galvoju, jūs sukat galvą, užsisakinėjat kavą kažkokiais tokiais maišeliais, mes irgi taip darom, bet jeigu jūs kavos negerėt kažkiais dideliais kiekiais, aišku, pirmiausia, turbūt reiks suskaičiuoti, kiek jūs kavos išgerėt biure. Aš galvoju, mes paimsim, sunumeruosim kartoninius padukus ir žinosim, kiek nuo 1 iki 100 ar iki 200, pažiūrėsim, kiek jūs išgerė per dieną ar per savaitę, taip suskaičiuosim. Pabandykit. Bet apie ką aš? Kompanijos jūs galvoja, kaip verslui pritaikyti, kad būtų patogu, nes mes esam piniginiai ir mums reikia daryti verslą, o negalvoti, kaip užsakinėti ir kur užsakinėti kavą. Tai šiuo atveju, aišku, ir Lavazza sugalvoja verslui būtent pritaikytą sprendimą. Aš sakau, nuomoja kavos aparatus, nors realiai kavos aparatas jums nekainuoja. Jeigu neklystų šitas, nuo 21-50 plus PVM per mėnesį, bet jūs gaunate tai 50 kapsulių kavos. Tai kava kainuoja, jums kavos padelis kainuoja apie 50 centų plus PVM. Tai už gerą kavą 50 centų plus PVM ir nereikia galvos sukti, nereikia važiuoti atsivežti, nereikia užsisakinėti, nereikia jo saugoti, nereikia laukti, kol jį nugaruos, nes nu, kapsulė tiek kiek išgerėt, tiek ir išsaugote kokybę. Tai aš galvoju, kad verslui visai geras sprendimas ir pasižiūrėkit, manau, kad daugeliui biurų, jeigu jūs nesate labai dideli kavos gerėjai, tai turėtų būti visai geras sprendimas. Mes įdėsim nuorodą, atsidarykit, įsivertinkit, tai aš galvoju, kad visai geras sprendimas. Man patinka, kai kažkas specializuotai pasižiūri ir pritaiko sprendimą būtent verslui. Tai čia sprendimas iš Lavazzos būtent verslui. Pabandykit, pasižiūrėkit.
Norėčiau paklausti dabar pačiam, ta prasme, ar tai proto industrijos projektas, ar BIPOS įmonė pačiam yra svarbesnis ir įdomesnis tavo gyvenime? BIPOS šiaip yra keista tokia organizacija ir ačiū mano kolegoms ir mano bendradarbiams, kurie mane pakenčia, nes aš dažnai prisigalvoju visokių dalykų ir parsivežu visokių idėjų ir minčių, ir kaip aš ką nors atsivežu, ypač ką nors valgomo į kontorą, jie vis dar klausia, ar čia nėra vabalų šitam maiste, nes jau pripratė yra, kad jie irgi mato, kas iš proto industrijos, su kokio mintim aš grįžtų iš tų susitikimų, jie jaučia tą nuvažiuodami patys kažkuris susitikimus, ir kuris svarbesnis nėra čia tokio. Čia yra ir BIPA, ir proto industrija, ir kitos įmonės ar projektai. Tai yra visuma, kuri ir tarp jų visų yra sinergija. Jų turbūt negalima taip visiškai atskirti, kaip ir negalima sujungti, ar ne, kad ar kaip BIPA galėtų visiškai egzistuoti ir egzistavo be proto industrijos, taip ir proto industrija galėtų gyvuoti kaip atskiras projektas. Ir šitie projektai man yra svarbus, nes nu, tiesiog jie viens kitą papildo, ir jeigu nebūtų BIPOS, aš negalėčiau turėti tų žinių, su kokiom ateinu iš tą projektą ir kaip suprantu verslus ir kaip galiu paklausti vadovų, nes turiu atitinkamas patirties. Lygiai taip pat aš galbūt nebūčiau toks kolega, koks esu savo bendradarbiams, darbuotojams, koks esu ir dėl šito projekto, iš kur atsinešu naujų pažinčių, naujų įžvalgų, ir šitas projektas taip pat mane papildo ir pakelia man nuotaiką ir turbūt sugrįžtų į darbą pasikrovęs labiau, būtent dėl proto industrijos. Erikai, man labai įdomu, kaip tau pavyksta suderinti ir skirtingus verslus, ir skirtingas veiklas kūrybinės, kokia ta paslaptis. Ar tai yra, nežinau, komanda stipri, ar tai kažkoks laiko planavimo stebuklingas įrankis. Tai būtų labai įdomu, jeigu pasidalintum. Jo, čia gal truputėlį šitoj situacijoje esu ne proaktyvus, o reaktyvus, kai tu turi tą grafiką, tai tu nori, nenori, tai išmoksti ir tu ieškai tų sprendimų, kaip susidėlioti viską. Bet aš sakau, dažnas mūsų pašnekovas galvoja, kad proto industrija yra mano full-time'inis darbas, kad aš tik tai tom ir užsiimu. Bet čia mes, kaip ir sakiau, mes esam padarę labai, labai gerą sprendimą, labai galvoja efektyvų sprendimą, kad labai daug darbų padaro komanda, kad nu, taip esam susidėję, kad galvoju, kad šis projektas yra gana efektyvus. Ir kas yra dalyvavę mūsų filmavimas, turbūt irgi mato, kad kaip mes dirbam su to projektu, kaip mes taupom ir komandos laiką, ir pašnekovų laiką. Tai nu, ta situacija priverčia. Tai kažkokio stebuklingo recepto nėra, bet nu, aš mokaus iš savo pašnekovų, mokaus iš to, kad tu kitą kartą neturi pasirinkimo, yra grafikas, koks yra, ir tu turi jį susitvarkyti ir susidėlioti. Ir dar vieną dalyką galiu pasakyti, netgi patys užimčiausi vadovai, čia aš žiūrovai noriu pasakyti, netgi patys užimčiausi vadovai vis tiek turi laiko. Net jeigu kai jūs skambinat kam nors ir sako, susitarkim dėl susitikimo, ir jis tau sako, nu, vat už 3 savaičių pas mane yra langas. Nu, tokių žmonių, kurie yra taip sudėję savo grafiką minutėje yra tikrai labai mažai. Bet nesakau, kad tokių nėra. Jų yra, bet šiaip dažniausiai žmonės yra užimti tai dėl to, kad nori būti užimti. Aš taip galvoju. Dalyvauju nemažai veiklų ir įdomu, kaip skirstai laiką tarp tų veiklų. Tiek proto industrijos veikla, tiek kiti verslai. Kaip dėlioju prioritetus ir jeigu būtų ribotas laikas, o veiklų daug, kaip išsirinktum, kuriuose sudalyvauti, o kurias veiklas praleisti. Jeigu taip žiūrėti iš verslo pusės, tai fokusas turi būti ten, kur į tuos projektus, kurie tau duoda daugiausiai pajamų. Tie, kurie duoda mažiau pajamų, bet gali reikalaužymai daugiau laiko, tai jų prioritetas gali būti sumažintas. Tai ir čia galima turbūt daryti dviejopai. Tu renkiesi, kas tau svarbu yra pinigai ar emocijos ar kažkokia vidinė savirealizacija, ir tada žiūri, kokie projektai tau duoda daugiau galimybių savirealizacijai ir kokie projektai tau duoda daugiau galimybių uždirbti. Tai va, taip ir sudėlioju tos prioritetus. Aišku, kažkas nukenčia, nu, bet normalu. Bet fokusą, nes mes ir su vadovais vat, kalbėjom, kad fokusas yra tas, ko mums reikia išmokti, nu, visiems susifokusuoti. Ir kai tu nepameti fokuso, tai daug dalykų supaprastėja ir sprendimai supaprastėja.
Sveikas, Erikai. Linkėjimai, sveikinimai ir rimčiausi klausimai iš personalo pusės. Kokį tu didžiausią iššūkį dabar turi dirbdamas su savo žmonėmis, savo verslo organizacijos? Aš galvoju, kad didžiausiai iššūkiai šiaip ir yra su žmonėm šiaip. O kokie mano didžiausiai iššūkiai? Aš galbūt klaidingai įsivaizduoju, bet vienas iš užduočių, kurias savo keliu, kad žmonėms nenusibostų. Kad talentingiems, lojaliems žmonėms, kad jiems nenusibostų, nes dabar žmonės jie nori, kad greitai keistųsi, jie nori padirbti 2-3 metus ir kažką keisti, eiti kitą darbą, kitą sritį, kitą veiklą, kad jie galėtų irgi realizuotis tam darbe. Tai čia yra toks pakankamai rimtas iššūkis ir kaip aš galvoju, kad aš jį sprendžiu, tai mes su partneriais esam jau sukūrę tam tikrą įmonių grupę su skirtingom veiklom, su skirtingais projektais ir aš kolegoms, kurie mane supa, aš sakau, jeigu jums nusibosta, pirmiausia, aišku, reikia visada pailsėti ir atostogos pasiimti ir tada viskas atrodo kitaip, bet šiaip aš noriu, kad tie žmonės geri, mūsų kolegos, tie lojalų žmonės, kad jie turėtų galimybę savirealizaciją ir aš tikrai nesitikiu, kad 10 metų dirbs ten, tarkim, BIPOj. Bet aš noriu sukurti jiems galimybę, kad jie, jeigu taip man laimė nusišypsotų, kad jie toli nepabėgtų, nes jie man yra svarbus, ne? Ir aš sakau, tada mes turim ir kitą įmonę, mes turim kitą veiklą, mes turim kitą organizaciją, kad mes galėtumėm duoti jiems pasirinkimą, jeigu jie nori aukti, jeigu nori pakeisti veiklą, jeigu nori kažką kito daryti. Tai šitą iššūkį kol kas sprendžiu šitaip. Na, o daugiau yra tų iššūkių. Bet gal čia nepradėsiu visų pasakoti. Kaip tau pavyksta išlaikyti žmonės? Kokią priemonės tu naudoji, kad parodyti žmonės perspektyvą? Vienas žodis, kuris toks liktai galbūt paskutinius keletą metų toks gal nuvalkiotas, bet ką aš supratau ir ką visai kitoms spalvom pamačiau, tai yra lyderystė. Ir aš savo vadovom sakau, vis garsiau ir man šitas žodis nebeatrodo banalus ir kol kas geresnio pavadimo jam nesugalvojam kaip lyderystė, kad lyderystė yra svarbi, nesvarbu, ar jūs esat vadovas, ar grupės vadovas, ar produktų grupės vadovas, visiškai nesvarbu, bet kiekvienoje srityje yra reikalinga lyderystė. Tai kaip pavyksta to žmonės išlaikyti, aš galvoju, kad žmonės reikia mokyti, kad vadovus reikia mokyti lyderystės, kad man pačiam reikia mokytis lyderystės. Aš tikiu, kad tai kažkiek padeda išlaikyti žmonės, kad jiem nepasidarytų, vėlgi grįšiu prie to žodžio nuobodu, kad jie galėtų mokytis iš kažko. Nes kai tik žmonės nebeturi ir savirealizacijos, nebeturi ką sekti, nebeturi iš ko mokytis, jie pradeda žvalgytis kitų galimybių. Kaip savo versluose atrinkti vadovus? Ką juose vertini labiausiai ir kaip jas motyvuoji, kad tie verslai judėtų ne tik su tavo vadovavimu, bet ir su kitų asmenų vadovavimu. Vadovų mūsų komandai daugėja, skirtingų verslų daugėja, tai šito aš mokausi, nes labai skirtingi vadovai ir kiekvienas vadovas, talentingas vadovas, jis yra labai, ir dažnai tai nėra pukuotas šilkinis padarėlis, tai yra asmenybė, ambicinga asmenybė su savo charakteriu ir tas charakteris būna kampuotas ir jis dažniausiai tau ir nepatinka ir neturi patikti, bet tu supranti, kad, aš sakau, kiekvienas talentas turi savo kažkokių tai nukrypimų, kažkokių tai keistybių. Ir kai tu supranti, kad tu turi išmokti dirbti su tokiais žmonėm ir kad tie žmonės gali būti greitesni už tave ir gudresni ir daugiau supranta ir daugiau gali padaryti ir daugiau talentų turi, tai ir kad tu turi nepasiduoti, tu turi lygiai tai padaryti atsispaudimus, kad galėtum su jais dirbti kartu. Tai jo, tai aš mokausi, kaip dirbti su vadovais, o kaip aš juos atrenku, tai aš nepasakyčiau, kad šiandien yra ta situacija, kai aš ieškau ir mano kolegos, ir mano partneriai, mes ieškom talentų rinkoje ir mes vieni kitus atrenkam. Ne tik mes vadovus atrenkam, bet ir jie mus atrenka. Ir tą reikia suprasti, kad tai, kad tu pasirinkai kažkokį tai kolegą ar vadovą, tai nebūtinai jis tave pasirinks. Tai lygiai taip pat ir jis tave renkasi ir tu jį renkiesi. Ir kai abipusėje atsiranda supratimas, kai
kai yra kažkoks bendras matymas, tai čia jūs viens kitą mes atrenkam turbūt. Nu ir tada bandom ir mokomės kartu dirbti. Tai kol kas aš esu giliam mokymosi procese. Ar ateina nerimas, kai kažkiek apstoja augimas? Ir jeigu ateina, kaip su to tvarkaisi? Faktas, kad ateina nerimas. Ir ta nerima iš vadovų jaučia turbūt ir komanda. Čia paprastas dalykas, kuri nėra taip paprastas įsisavinti, bet nu, aš suprantu, kad yra cikliškumas ir tu negali vis davaryti kalną. Ir kai reikalai pristoja, čia ir pasirodo visas, ant kiek tu gerai iki tos dienos padarei namų darbus. Nes vienas dalykas yra, kai verslas auga, yra tam tikri iššūkiai, ne, kaip greitai samdyti žmonės, ten, kaip sudėlioti procesus, kaip suvalyti augimą, kaip prisitraukti papildomų lėšų. Ir kitas dalykas yra, kur yra turbūt ir daugiau psichologinių iššūkių, kai verslas sustoja, kai tu pradėjai galbūt abejoti kitą kartą savim, kad tu galbūt nesi toks kitas vadovas, kaip tu įsivaizduoji, kad čia kaip viską tu gerai sudėlioji, kiek tu visko moki. Tai tas nerimas yra, bet šitoje vietoje supranti, kad yra cikliškumas. Kai tą supranti, tada pradedi galvoti iš lėto, o ašgi turiu 300 žmonių patarėjų komandą ir aš naudoju tais patarimais. Ir šiandien aš jais naudojuosi. Ir tada to nerimo yra žymiai mažiau. Svarbu turėt kam paskambinti. Jeigu jūs gautumėt tokį pasiūlymą, kad galit gauti papildomo gyvenimo laiko naujam kažkokiam projektui, su sąlyga, kad turit iš praeities kažkurio projekto atsisakyti, ištrinti iš atminties, iš patirties, iš kompetencijos, tai kurio atsisakytumėt tam, kad gaut naują galimybę. Čia neįmanoma yra pasakyti, nes kartais taip atrodo atsakymas turėtų būti paprastas, kad atsakyti kažkokio skausmingiausio ar sudėtingiausio projekto reikėtų, bet tu tada nežinai, ar be tų pamokų tu turėtum tuos geriausius savo projektus. Čia galvoju, kad neįmanoma atsakyti. Čia kaip tuose filmuose ten pirmyn ar atgal į praeitį ar į ateitį, tai tu pakrapštis kažką praeitį, tu nežinai, kaip tai gali įtakoti tavo ateitį. Tai čia labai sunku pasakyti. Aš galvoju, kad kai kuriais momentais mes va, po studijų, po mokyklos esam tokie mokami, kad ten eik darbinkis, ten kažką greitai daryk, priimnėk sprendimus. Aš galvoju, kad šitoje vietoje dabar būčiau drąsesnis ir būčiau lėtesnis. Kad nereikia galbūt stačia galva pulti ir priminėti sprendimus, kokį tau darbą dabar dirbti, ar netgi tas pačias kokias studijas pasirinkti. Netgi girdėjau, va čia tokį gražų pasakymą, kai esam jauni, tai da, norim labai greitai, visko greitai viską daryti, greitai priimti sprendimus, bėgti. Kai mums daugiau metų, daugiau patirties, mes lėčiau priimam sprendimus, ne? Nors atrodo laiko, mums liko mažiau. Tai va, turbūt šito reikėtų pasimokyti, kad reikia pasimti tą laiką ir sau. Reikia ir pakeliauti turbūt po mokyklos. Po studijų ir padaryti visokiausių darbų ir aš vėlgi galvoju, kad čia šitoje vietoje tam savo laiku padariau pakankamai neblogų sprendimų, kad nenubėgau paskui pinigus, o pasirinkau lyderius, pasirinkau žmonės paskui kuriuos, su kuriais noriu dirbti, iš kurių noriu mokytis ir man tai atsipirko. Esu Gintarė, UAB Straikas įmonės komercijos direktorė ir laidoje Proto Industrijos dalyvavusio Gintaro Didžioko vadovo dukra. Tai klausimas Erikui būtų toks. Yra daug dalykų, kuriuos veikiame asmeninio gyvenimo metu, kurie padeda versle. Tai sportas, kažkokia kūryba, muzika, menai. Ką Erikai pats dar norėtum išbandyti, kokią veiklą ar kažkokį hobį, kuris taip pat galėtų būti pliusas ir kuriant verslą? Aš šito klausimo tai bijau, kai visada sako, kokie tavo hobiai, ko tu užsimi, tai ir aš bijau to atsakymo, nes pagalvoju, aš neturiu jokių hobių šiaip. Ką norėčiau pabandyti? Čia vienam interviu man sakė, kad jeigu turėsi tik tai verslą ir neturėsi hobio, tai išprotėsi. Tai, ir po to interviu aš susimaščiau, kad reikia. Iš dalies, aišku, mano hobis yra ir proto industrija. Tik tom, kad jisai toks pakankamai disciplinuotas hobis reikalaujantis darbo, bet tai jo, tai čia yra mano hobis. O ką dar šiaip norėčiau išbandyti? Miuziklą norėčiau sukurti. Nesiniai vyko sandorys apie Back Factory pardavimą. Įdomu, ką išnešiai pats kaip savininkas, vadovas, dalyvaujantis asmo toje organizacijoje. Ką išsinešiai, kom galėtum pasidalinti su kitais asmenimis apie šį sandorį? Aš nebuvau vadovas, aš buvau tik tai akcininkas.
šitos kompanijos. Bet buvo labai, labai įdomus etapas. Beje, Back Factory kompanija irgi dalyvavo mūsų laidoje ir tada galvoju, reiktų atsisukti tą laidą, bet aš galvoju, dar tada mes nebuvom padarę, ar buvom, ar nesu tikras, ar buvom padarę, bet gal ir buvom jau padarę investiciją į tą gamyklą. Ir tai turbūt laidoj, kai mes filmavom tą laidą, tai buvo koks turbūt mano gal antras arba gal net ir pirmas vizitas į gamybą. Aš dar nebuvau matęs normaliai to verslo, nes mano partneris pirmiausia pradėjo gilintis šitą atvejį. Tai, bet buvo labai įdomus etapas. Na čia turbūt kiekvieno investuotojo toks savotiškas noras patirti kažką panašaus, kai tu padarai investiciją, tai investicija pasiekė tam tikrų rezultatų ir turėti tą saldų žodį exit, exitinti iš kažkokio keiso, parduoti. Tai visas tas procesas nuo pradžios iki pabaigos buvo labai greitas, intensyvus, įdomus. Pereiti tą, aišku, visą tą procesą, kaip verslas ruošiamas, kaip vyksta derybos, kaip vyksta pardavimo procesas. Tai įdomi patirtis. Tai daugiau detalių, aišku, mes turim kontraktų ribojančių ten dalintis detalėm, bet šiaip, ką duoda toks dalykas supratimą, duoda, kad kaip verslas turi būti ruošiama, ką vertina investuotojai, ką vertina fondai, ateidami kažkokius verslus, darydami investicijas. Tai ta patirtis tokia neįkainoma. Ir pagal tai, darydamas naujus projektus, naujus verslus, tai tu jau kitaip priiminėjai sprendimus. Jau supranti, kur buvo tavo klaidos, kur buvo, ką mes padarėm gerai, ką mes padarėm blogai. Tai su šitom pamokom tu ateidamas naujus projektus jautiesi žymiai jau tvirčiau. Ar priimdamas sprendimus versle vadovaujasi skaičiais, ar protu ir kokią dalį sprendimo sudaro intuicija? Nu šiaip, aišku, mes įpratę, kad reikia vadovauti skaičiais. Galvoju, kiek geriausių sprendimų labiausiai iššovusių buvo priimti vadovaujantis vien tik skaičiais. Aš galvoju, kad geriausiai performino tie sprendimai, kurie buvo priimti kažkokio tai kvailo užsispyrimo ar kvailos svajonės dėka. Pirmiausia, aišku, vadovaujamės skaičiais, aš vadovausiu skaičiais, stengiuosi susiskaičiuoti, kiek tai įmanoma suskaičiuoti, bet šiandien kažką tai prognozuoti pakankamai sudėtinga. Bet ko išmokau, kad be skaičių, be tavo emocijų, kur tu gali pasvajoti, o kaip fainiai būtų, jeigu iššautų ir ką aš čia galėčiau su tom nuveikti ir kaip tai visas atrodytų, ko išmokau, kad svarbu, man svarbu yra žmonės, su kuriais dirbu, kad nes tas procesas, net jeigu jis yra ir pelningas, jis gali būti pakankamai kankinantis, emociškai sekinantis ir ne visada, negalvoju, ar visada mes esam pasiryžę kankintis vardant pinigų. Vis tik tas procesas, nu, jis turi teikti ir džiaugsmo, ir malonumo, tai galvoju, kad šitas irgi yra nemažiau svarbu, kad partneriai, vadovai, kolegos, su kuriuom dirbam prie projekto, nu, kad sutaptų tą aurą, kad būtų vaibas, kad būtų gera nuotaika, kad nereikėtų viens kito ratu apeidinėti ir ar ten, nežinau, stumdytis dėl kažkokių ten eurų. Tai šitas irgi pakankamai svarbu. Bet aišku, pirmiausia, tai startuojam nuo Excelio, o paskui jau žiūri, su kokiu žmogum tau teks dirbti ir per trumpai maksimaliai trumpą laiką tau su juo susipažinti taip, kad jūs suprastum, o kasgi jūsų šitų jungtuvių laukia ateityje. Erikai, o man pačiam labiausiai įdomu, ką tu pats laikai savo didžiausių profesinių feilų. Ir gal galėtum to pasidinti su visais. Faktas, kad aš savo patirtyje galiu įsirašyti ir verslų, ir projektų, kurie nesigavo, nepavyko, bet ar tai yra mano didžiausi... Nu, aš džiaugiuosi, kad tie feilai nebuvo tokie, po kurių buvo ilgai tektų atsitisinėti, ar galų galiai jie iš vis buvo, nu, iš šiandienos perspektyvos žiūrint, nu, tokie pakankamai nesudėtingi. Šiaip gal viduj morališkai sunkus, kad va, nepavyko, nepadariau, nesu toks kietas. Ir nesugebėjau timtelt. Ir mano feilas galvoje yra tas, kad ką aš dabar suprantu, kad kartais kažkurių tai projektų reikia suprasti, kad nu, nereikia jų kankinti iki galo.
reikia suprasti, kad nu, tai yra ne ta diena, ne tas metas, ne ta rinka, ne tavo sugebėjimams galbūt. Ir tiesiog turėti drąsos kirsti su ta diena. Nes tu tą laiką gali paskirti kažkokiam naujam projektui, kuris bus žymiai sėkmingesnis. Tai galvoju, mano didžiausias failas yra tas, kad aš tikrai turėjau projektų, kuriuos nu, kankindavau, temdavau iki paskutinio, galvoju, nu padarysiu, nu dar padarysiu, dar metai, dar tikrai kažkaip ištrauksiu. Bet nu, reikia turėti ryšto ir sugebėti kažkurioje vietoje sustoti. Aišku, gal kai galvoju tada, kai tu svarstai, kiek tai kainuoja, sustabdyti tokį projektą, koks bus nuostolis, iš šiandienos perspektyvos tai atrodo, ne tokia didelė ir kaina galėjo būti, bet tas supratimas ateina tik su laiku. Tai aš galvoju, kad mano didžiausias failas buvo negebėti laiku sustoti, nukirsti, atsisakyti, uždaryti tam tikrų projektų. Kaip jums atrodo iš jūsų patirties, ar kuris žmogus yra linkęs pasiekti didžiausią inovatyvumą ir kūrybiškumą? Žmogus netikėtai atsidūręs negyvenamojoj saloj ir turintis ieškoti sprendimo, ar žmogus nulatos esantis sociume, gyvenantis tarp įvairių žmonių, kurie jį įtakoja? Tai yra, kuri aplinka skatintų pasiekti aukščiausią kūrybiškumo lygį? Aš galvoju, taip labai subjektyviai, kad šiandieniniai visuomeniai didžiausią efektyvumą ir inovatyvumą linkęs pasiekti yra tas, kuris yra stebimas ir spaudžiamas aplinkos ir įtakojamas aplinkos. Ir kodėl taip sakau, mes matome ne mūsų socialinių tinklų bumą, sėkmę, kaip visiems svarbu yra prasinešti, ką tu padarėjai, kad ir netokio reikšmingo. Ir ką aš pats sakau, kai tu nori ką nors padaryti, visai neblogai yra tai pranešti viešai, kad tu tai ruošiesi daryti. Ir tada tas visuomenės spaudimas ir tavo žinojimas, kad jeigu tau nepavyks, tai visi pasidžiaugs, kad žiūrėk su feilino, va taip jam ir reikia, va tai tave varo į priekį. Aišku, čia gal toks kvaila motyvacija vidinė turėtų būti, ji aišku yra žymiai tvaresnė. Bet šiandien galvoju, kad kūrybiškumą turbūt labiau skatina, kai tu veiki šalia kitų pavyzdžių, veiki kažkokioje tai bendruomeniai. Nes kai tu esi vienas, aš galvoju, kad nu, mes nuotolinį darbą galim paimti kaip pavyzdį. Kai tu esi namie, verslai labai aiškiai pamatė, nors visi sakė, kaip fainai, čia, aš čia namie, aš čia sutaupau laiko, aš čia galiu savo laiką paskirti, kada noriu darbui, kada noriu šaldytuvui. Nu, tai nesuveikia. Tai reiškia, kad vis tik efektyvesnis modelis, kai tu esi tarp kitų, kai tu esi matomas, kai tavo rezultatai yra vertinami, nes nu, mes esam socialios būtybės. Ir tai mus verčia pasitemti, parodyti savo rezultatus viešai, gauti tos laikus, gauti pripažinimą. Nu, mes taip veikiam, galvoju. Irgi, kas galvoju, yra svarbu paminėti, ir tą mačiau ir jaučiu iš daugelio vadovų, kad žmogus atsidūręs negyvenamai saloj, jis turbūt didžiausia inovacija ir daugiausiai naudos turės asmeniškai sau. Tam yra dabar populiarius visokios tylos stovyklos, visokie retritai, išvažiavimai, atsiskyrimai, salos, šamanai ir visokie kitokie dalykai, kurie padeda tau tiesiog pabūti pačioj baisiausių situacijų su pačiu baisiausiu žmogum, tai yra su savim. Tai turbūt pakliuvus į negyvenamą salą, tai tu turėtum daugiausiai efektyvumo ir daugiausiai inovatyvumo savo mintims ir savo asmenybėm. Pirmiausia, džiaugiuosi tais skaičiais, kurie žino apie proto industriją. Tai 5 metai, 100 laidų, 300 svečių ir iš tiesų tie skaičiai tikrai spūdingi. Ir dažnai linkint sakome sėkmės ir toliau. Tai kažkada žiūrėjau sėkmės apibrėžimą internete, kad sėkmė tai, kas nukrenta iš dangaus, kaip mana iš dangaus. Tai šitoje vietoje manau, kad žodis sėkmė absoliučiai netinka. Aš žaviuosi tą discipliną, kurią turėjai visus tuos 5 metus ir per pačią pandemiją. Toliau sėkmingai tiesiai visas laidas. Tai tiesiog besižavėdama sakau, kad taip ir toliau disciplinuotai į priekį ir su tolimesnė vizija. Proto industrijai aš norėčiau palinkėti tos gražios sukakties proga, kad šitas projektas ir proto industrija pasiektų universiteto lygį. Kad tai taptų savotiškas universitetas, kuriame visi jūsų svečiai ir dalyviai taptų ir būtų justusi kaip dėstytojai,
kurie jau ne tik pasiekia gyvenime kažką yra, bet taip pat ir dalinasi, noriai dalinasi su kitais. O visi jūsų klausytojai būtų geriausio universiteto studentai, kurie semiasi informacijos, semiasi naujų galimybių, patirčių ir kompetencijos. Erikai, man 57 metai, aš Vėsliai 40 metų, iki šiol aš žiūriu kiekvieną tavo laidą. Ką tu daro, labai svarbu ir Lietuvai, dėl to, kad tu rodo, kad Lietuvoje yra sėkmingi verslai. Labai svarbu, ką tu daro ir jaunimui, tu rodo, kad įmanoma viskas, tik reikia daryti kažką ir reikia nepamiršti, kad Vėsliai bus klaidos ir geriau išmokti tos klaidos iš kitų žmonių. Palinkėti tau, Erikai, ir tavo komandai, tai jaučiu aš, kad nelinkėsiu, bet nerealiai noriu pasidžiaugti, kad jūs esat, nes tikrai esat top numeris vienas laida. Prisiminus, kai jūs turėjo 3000 subscriberių, tuo metu man atrodė, wow, jau kiek daug, ir kai šiandien turit 40, tai suprantu, kad jums dar kopti ir kopti, kilti ir kilti ir labai linkiu, kad matyt pasiektumėt visas tas viršukalnes, kokiu norit, nesustuotumėt ir stebintumėt mus ir iš tikrųjų tikrai verslam atneštumėt labai naudingą informaciją, kur kartais atrodo, o čia tik mano verslui tas būdinga, o čia tik aš suklupau, bet kai išgirsti koks nors, nežinau, istoriją, kaip dabar didelis verslininkas praėjo suklupo, suklydo ir, nežinau, buvo etapas, kai neturėjo pinigų, kažkaip pasidaro ramu, kad visi anksčiau ar vėliau per tuos etapus praeinam, svarbu nepasiduoti ir keliauti. Tai lygiai taip pat ir jums, ir tau, keep going, žiauri fainiai. Kas man nustrigo, žiūrint proto industriją, kad tu, Erika, uždavinėjai klausimus ne tam, kad pats atrodytum protingas, bet užduoti klausimus tam, kad išgirsti atsakymą ir iš tikrųjų klausai. Tai man būtų toks mano palinkėjimas ir tau, ir visiems proto industrijos žiūrovams, uždavinėti klausimus ne tam, kad išgirdėti save, bet kad išgirsti kitą žmogų ir klausantis tai, ką jis kalba, iš tikrųjų klausyti, išgirsti ir suprasti, ką žmogus nori pasakyti. Linkiu proto industrijai dar daugiau drąsių ir chuliganiškų epizodų, kurie jūsų žinomumą padidintų 5 ar 10 kartų. Erikai, esi įkvepiantis pavyzdys ir turbūt labai geras netgi to ėjimo tikslo link, nenumetimo, darimo žingsnis po žingsnio, stepas po stepo darbo, kuris tave atvedė į tikrai didelę sėkmę. Aišku, aš žinau ir daugiau tavo sėkmės pavyzdžių tavo įmonėse, versluose, investicijose ir tai tikrai yra wow. Tai noriu tau palinkėti toliau išlikti užsispyrusiam, siekti savo tikslų, nenumesti jų, o gal kartais ir nusimesti, kas nereikalinga, atrasti tą tašką, kada tikrai neverta, bet kartais yra ta perlipti tą Rubikono tašką, kada tu jau lyg ir žemiau to lygio, kada ir tiki tą sėkmę ir daug trukdžių, bet būk toks pat užsispyręs, būk toks pat įkvepiantis visiems, dirbk savo darbą, mus tai džiugina, mus tai įkvepia ir esi tarp tikrai tų laidų, kurias mėla žiūrėti, kurias įdomu žiūrėti ir yra iš ko pasimokyti. Ir būtinai dalinkis savo sėkmę. Turiu meni ne tą dešimtinę turbūt atiduodi, bet atiduoti dešimtinę visuomeniai, bendruomeniai, kuri jau dabar seka tave ir laukia iš tavęs tų sėkmės pavyzdžių ir asmeninis turbūt pavyzdys yra geriausias, nes visada, kada kalbam apie save ir papasakok apie save, savo sėkmės artimiausioje ateityje. Daug sėkmės tau. Tai palinkėjimas būtų toks, kad nepritrūktų tų pašnekovų. Ir čia toks su dvigubu dugnu. Ne tiek aš rūpinuosi laida, kiek rūpinuosi Lietuvos ekonomika. Jeigu nepritrūks jum pašnekovų, reiškia, tikrai yra puikių įmonių Lietuvoje. Ir jos puikiai vystosi. Tai vat norėčiau, kad tikrai taip ir būtų. Būkite drąsūs, laikykite to pagreičio, kurį turite, kurkite, įgyvendinkite naujas idėjas ir svajones ir toliau būkite numeris vienas verslo laida Lietuvoje. Dalintis su kitais yra pats didžiausias ir pats svarbiausias dalykas gyvenime. Ačiū proto industrijai, kuri padeda augti Lietuvos visuomeniai, Lietuvos verslo kultūrai, inspiruoja jaunus žmonės pradėti verslą.
Tad linkiu nesustoti daryti tą švietėjišką veiklą, nes tas gerumas grįžta bumerangu. Ir palinkėjimas tai tiesiog paprastas, nepameskit domėjimosi, nepameskite noro tobulėti ir ačiū, kad esat. Palinkėjimas verslo bendruomeniai, proto industrija, žiūrovams būtų toks, jog labai svarbu, man regis, nepasimesti kasdienėse dalykuose, kasdienėse rūpešiuose, gaisrų gesinimuose. Linkiu visą laiką rasti laiko kūrybai, svajonėms, polėkiui ir tai tokiai fantazijai, kuri verslą ir veda į priekį. Visai neseniai skaičiau mintį, kad vietoj to, kad jaudinomės, tą energiją skirkime kūrybai, veiklai, naujom idėjom, tai pamaniau, kad na, šitam neapibrieštam laikotarpiu ir viskame, kas šiandien dienai vyksta, tą tikrai norėčiau palinkėti ir visai proto industrijos komandai ir matyti visiems verslininkam, ar ne, kad geriau tą energiją skirkim kūrimui, o ne nerimui. Tai to visiems ir linkiu. Kiekvieną savo versluose turime daug, daug darbų. Dalis iš jų yra skubus svarbus, kiti neskubus, bet svarbus. Tai linkėčiau atrasti laiko savaitėje, kad vykdyti tos darbus, kurie yra neskubus, bet tikrai svarbus jums asmeniškai arba jūsų įmoniai, ir rasti tam laiko. Vienas iš pavyzdžių, tiesiog atpjauti pusdienį kažkurioje dienoje ir tą laiką skirti būtent tokiems darbams. Na, mano palinkėjimas būtų turbūt gal taip skambėtų ir pakankamai banaliai, bet na, tiesiog, kuo daugiau kartoji tą, tai gal žmogui kažkuriam tai vykdančiam veiklą tik tai tiek ir tai reikia. Tai tiesiog, kad ir kiek kartų klysi, kad ir kaip bus sunku, tiesiog tęsti pradėtus darbus ir siekti savo tikslų. Tai turbūt palinkėjimas būtų toksai niekada nepasiduot. Palinkėjimas verslo bendruomenėje, kad šitų saulėtų vasariškų metų mes tikrai pasidžiaugtumėm ir turėtumėm galimybę susitelkti šitam neapibrieštam pasauliu toliau dirbti versluose ir kurti Lietuvą. O visiems turbūt palinkėčiau mokytis, palinkėčiau didelių ambicijų, didelių pasiekimų, kad Erikui visada būtų iš ko kurti gerą kontentą ir klausytis jūsų istorijų ir dalintis jomis su kitais ir toliau mokytis. Kadangi žinau, kad proto industrija turi fantastinius žiūrovus, kurie labai daug domisi, labai daug patys siekia, labai daug toliau eina, labai dažnai bėgdami savo gyvenime mes labai kartais galim pamiršti duoti. Tai aš turiu savo ant pirštų, o jum gal tiesiog parodysiu priminimą, kad su gera valia ir dalinantis to, ką gauni, galima gyvenime nueiti daug toliau, tai tiesiog noriu nepamiršti ne tik gauti, bet ir duoti. Šiek tiek statistikos, gerbiamieji. Nufilmavome 100 laidų, nors galvoju truputėlį daugiau negu 100 laidų, nes turėjom specifinių projektų, tokių nestandartinių formatų, kaip kur dirba suaugę vaikai, arba esam pradėję naują formatą top sąrašas. Taigi, iš tikrųjų, gavosi daugiau negu 100 laidų padaryta, daugiau negu 300 interviu. Ir kanalas pritraukė daugiau jau negu 40 tūkstančių sekėjų. Labai gaila, aišku, kad negalim mesti tikslios statistikos arba teisingiau per daug resursų reikalauja šitas procesas, bet aš pats žinau ir susiduriu konkrečiai su tais faktais, žinau, kad po mūsų laidos, būtent po mūsų laidos, kai kurios įmonės pritraukė investicijų, pritraukė investuotojų. Kažkas pakeitė darbą, kažkas pamatė ir prisiviliojo naują vadovą ir inžinierių. Žinau, kas prisitraukė naujų klientų. Žinau, kas grįžo į Lietuvą, žinau, kas pradėjo savo verslą. Žinau, iš tikrųjų, nemažai istorijų ir aišku, reikia paminėti, kad taip pat žinau ir jūs tikėtinai žinote, kad kai kurių kompanijų, kurios dalyvavo mūsų laidoje, jau nebėra, jos baigė pasirodymą. Taigi visos spalvos kaip ir gyvenime, taip ir versle. Na, o dažniausias klausimas, kurį gaunu, kurdamas šitą projektą, kokia gi man iš to nauda? Turbūt teisingiausias atsakymas yra, kad daugiausiai naudos gaunu tuo met, kai užsičiaupiu ir įdėmiai klausausi. Ko kartais linkiu ir jums. Taigi tam kartui tiek. Iki kitų laidų.